O mes kis leko nepamiršom? Ai, parbėg iš galo. Ir mums baigėsi kuras. Aš ant tiek važiuoju. Ne dabar važiuoju po bočius, matosi. Ne. Na gerai, Mateli, tai visų pirma, kaip tu įsivaizdavai komandiruoti ir ar taip pat, ar lygiai blogiau, ar lygiai geriau? Įsivaizdavau, kad ne aš vienas gers. Man oras zaibys papuolė, nežinau, kai dabar žiūrėsit, džvengsit, kai dar 7 dienas lis. Žinai, ir buvo pas mus 2 gražios dienos, jo, pirmas 2 gražios buvo švietė saulė. Tai aš gavau geriausią eksperiencą iš visos šitos kelionės, nes jau prasidės nuovargis tuoj. Ja. Viens kitą užknis pradėsit, aš kaip tėvus, žinai, tipo, kur pagyveni 2 metus, kol dar vaikus mažas, kol ja. Fain, ir išpisi tiesiog. Ir tada lieka motinų vienas tų vaikų. Jo, aš buvau, kol motinų dar gražiai ir kol vaikus dar neužpūs. Bet arba žinai, kaip tėvas, iš kurio atimtos globos teisės ir tik savaitgėlis gali susitikti ir tam vaikui šiaip achujena savaitgėlis būna. Jo, jo. Tu nusivedi mus į atsijonų parką į kiną. Jo, ir tada tas vaikus grįžtų, man, blem, tėvas yra aфиgens. Kodėl jis įsiskirti? Kodėl jis elementų nesmušė. Kaip sunku iš tikrųjų, kai vaikui patinka tėvas, o motinu žino, kad jis asilis. Ką tobulintum komandiruoti, ką kitaip norėtum padaryti? Nes mes tau galim atsiųsti užklausyti ir tai lauktume, kol tu suvirtum. 1-5, bet, vertint. Bet dabar filmuojam, tai prirėmėm prie sienų. Nieko nekeiš, viskas labai gerai yra. Nebuvau pirmam rate. Niekas nebuvo. Pirmam etapė. Geras konceptas, labai žmonės matau visi patenkinti, kad stagina storijas, kad taip, o koks keistas projektas, taip, o sėdim čilinam ant kėdžių ir klausom pat kert. Vaibus labai man patiko. Jo, vaibus žiūrė geras. Nes nei vienas žmogus nemačiau, kad išeitų per 2 pasirodymus šitos, kad kur atėjo ir galvoja, nesuprantu, kodėl aš atėjau. Good, okay, gerai, Mateli, tai viskas, paleidžiam tave ir laukiam tada sodybui.
Ką paleidžiam, galėtų mano namie lieki tiesiog, mes išvažiuojam to lieki. Aš surakinsiu, reikia. Kaip tu judės, kai dabar tada kalbina kaip Dailiaus Dargio, kaip tą virtuvę. Čia kur dengimas, kur apelsiną pjaustų. Kava. Na, aš jau duodu mano apelsiną atsinešti čia, jeigu kažkas atnešo. Tu rodai dabar šitą ir kalbam apie tai, kaip tu du žmonės nužudėsi ir tu ten rodai, kaip pjaustai apelsiną. Sibirtvūt, žinai, tavo dedukas galvą įkišo. Buvo, kad rimtai atėjo, rimtai? Pridėjo. Knygo atnešo, aš nekur. Skaityti. Bet jisai jaučiu galvoja, kad aš ten. Bet jisai jaučiu ir pas tavo buvo jais. Nežinau, žinok, nes jisai gali būt, kad pasisveikino. Jisai nebuvo tikras. Jau kavą nešimą. Albums, foto. Jisai paskambino mamai, pasakė, kad jo, man tas atsikėlės. O kur tau, tėvai darbuose? Jo, darbuose. Ruošiasi vakar. Kaip normalų žmonės. Jo, antradienis ar kas dabar. Gerai, viskas, varom, lekiam. Gerai, aš jums pranešiu, kaip kad ar picas užsisi, ar keturiem picas, ar penkiem. Dėl ko? Stama klausimą. Ačiū iš plaučiai mano. Negojau. Man džiaugą. O dar tik trečia diena? Darysi man burną ir burną jau reikėtų. Darysi. Darysi. Aš filmuosiu. O tai aš tau džempą tą padovanojau. Kodėl tu man negalėjai? Ačiū už džempą. Bet gavau pliuką už jį, tai... Tai vieną pliuką mažiau gavai? Ne, tris gavau, ar keturis. Tai reikia lyginį padaryti. Gal dar reikia. Palauk. Yra ką geriau pafilmuot. Gerai. Iš Grimalio pusės, atvažiuoju iš mano pusės. Dvi mašinos. Gerai, dabar laisvo. Laisvą dėlį, jo. Audra užėjai. Tu esi įsivaizduoja. Gerai, Airdai, paduok man dar vieną radlį. Ir man tada vieną to pačiu. Persikinę tą, džiaugiai. Man gali tokį patį įdėti. Dabar turim, žinokit. Aš vienas žinokit. Vienoje ir kitoje netyje. Baigas. Baigas. O dviejus. Gerai, mes tada galim turėti problemų, nes mes dar 9 dienas keliausim. Tai mes, o tai kiek tu išgėri, kad aš matome? Nesvarbu, kiek aš išgėriu. Klausimas, kiek mes visi kartu išgėrim. Ir atsakymas yra per daug. Ok, nes aš tai vakar tik tais 3. Šiandien 14. Keturiolika? Atsapęs vienas pats? Jo. O tai gerai, nu tada... Tai gerai, bet tai mes kartu noriu pasakyti, kad mes kartu išgėrėm 17, šiaip žiauriai daug. Tu taip vidurkį vedi? Jeigu Bilas Geitsas gerai, uždirba... Gerai. Turiu vieną idėją. Nu. Pasakysiu. Pasirašo daryti? Pasakyti idėją. Na va, pirmą pasirašo, o po to pasakysiu tam. Ne taip veikia, bet nu gerai, dai. Darom? Bandau. Fuck!
Gerai, bernai, planas toksai. Įeinam, pradedam šaukt ir reikiam, kad apiplėšimas. Tada reikalavom radlerio dėžių, okei? Okay? O mums tikrai pavyksim. Kokie jūs pėtkelnės, kiek jūs denų pėtkelnėse pirkot? Da, smegrimą lyčių to ir nežiūrė. Ta prasme, pas tavi iš viso striptizo pėtkelnės. Gerai, pasiruošę? Turim labai staigiai viską padaryti. Gerai, varom. Aš žiauriai sunkiai matau, žinokit. Kas nors, sakykit šiltą šaltą, kai išeina, gerai? Gerai, bernai, susitariam vardus. Kaip, nesikreipiam tikrais vardais. Kaip kreipiame? Eimutis. Edgaras. Jonesas. Johnny Jones? Johnny Jones. Johnny Jones? Johnny Jones. Hey, Johnny Jones. Johnny Jones. Jones. Aš taksiu Johnny Jones. Jones. Okay. Gerai, varam, varam. Gerai. Na, bėgam ant dėlį, ten bėgam. Ai, ne, ten. Čia užrakinta, reikės per pagrindinį įėjimą. Vienas, du, trys, apiplėšimas, mes jėga. Gerai, gerai. Vienas, du, trys, apiplėšimas, mes jėga. Stop, visi, stop, labą dieną, žinokit, dabar nieko negali daryti. Dėkite visą radlerį ant stalų, kurį turit. Jeigu nepaklusite, mes paleisim į Mino koncertą. Šitą? Ne, šitą ne radlerį. Ai, ne, šitą nenori, mes radlerį norim. Radlerį norim. Neturiu radlerį. Tai kur būtų galima sakysit, kas galėtų turėti? Marketingas galima. Varme, marketingas. Sekantis? Neišvietos. Visą radlerį, kurį turit. Dabar čia. Dedamės. Stop, apiplėšimas. Viskas, visi neišvietos. Stop. Rankas, kad matyčiau. Čia vyksta radlerio apiplėšimas. Viską, ką turit. Mum nereikia pinigų, mum reikia radlerio. Atsisveikinkit su radleriu. Kur dar radlerio turit? Rankas aukštyn, kad matytume. Ne po stalu. Aidai, kodėl tu kaukai? Eimuti, kodėl tu kaukai nusidėkis? Aš būsiu virėjas. O kas Aidai? Jis laimės, tačiau virėjas. Laimė, ne, užsidėk dar vyksta. Pamirštam šį nemaloną incidentą ir taip nebus blogai nei mum, nei jum. Jeigu bandysit kvies policiją, blogai baigsis ir jum ir mum. Pasiruošę. Vienas, du, trys. Stop, visi dabar. Labą dieną. Apiplėšimą. Rankas į viršų, neįdėt. Iškit apie savo vaikus. Vandelį, kris, nesukanoto. Mano. Kur dėžės, kas dėžės, kur dėžės sudėtos? Sandėlis. Kur sandėlis yra? Palydėsiu. Gerai. Greitai, neturim laiko. Reik rankas į viršų. Nuo savęs. Ne tu, Mantelį. Gerai, galima dar mums pasiimt, mačiau, kad ten dar yra. Galima. Mes patys pasiimt. Pasiimsim patys, jo, manęs jo. Ačiū labai, kad atsietingai priėmė. Nedėkau. Viskas. Žiūrėjau. Jebra, pavyzdžiu. Šūki. Ir vienas, du, trys, apiplėšimas, mes jėga. Apiplėšim visada. Važiuojam. Man rodo, lemba aš raktus padėjau. Jei, žinau net kurioje vietoje. Raktus pali? Mhm. O reiks grįžti vėl iš naujo? It's a prank, bro! Antras sezonas prasideda! Projekto It's a prank, bro! Vilkija, mes parvažiuojam. Labai. Nori? Jis man palaidžia pirštą ką tik. Nu va. Nieko, labai smagu, kad atvažiavo, labai laukia. Gerai. Tai susitinkam vakare tada. Ačiū, žiauri. Ačiū. Va. Ką tik vaišė sen. Seredžius sveikina Vilkiją. Mes, ta prasme, čia turi būti šitie du miestai broliai. Turi būti ambasadorystė tarp šituo dviejų miestų. Gavom dovanų visokių šakočių, keptų, pačių žmonių darytų
mėsos, ten žodžiu, taip pasimė, kiekvieno vietoj mus pasitinka be galo svetingai, kas yra nu, visiškai nerealu ir mums net nemalonu truputį, ant kiek žmonės yra faini čionais ir ant kiek jie pasiruošė. Opa, Richardai, maisto maistelio. Mūsų atveju irgi ką tik. Ane? Tu vėl padėklą. Ane? Jo, geras. Padėklą balis. Kas atvežė? Išsireidžiaus mergino tokia. A, nice. Va čia tai rockstar gyvenimas. Va čia tai yra. Pizza ir kava. Pizza ir kava. Pizza ir kavukė ir mano organizmas toks irgi. Ei, bičiuliai, gal norit picos? Ei, čia tai gal nori galvo. Gerai. Tai va, esam dabar Vilkijoj, trečias mūsų pasirodymas. Ir labai jaučiasi, kad pasirodo Manto gimtiniai Bartuševičiaus, nes labai reikalai čia įdomiau yra derinami ir paprašiau. Tai labai labai ačiū, kad mus priėmė iš vienos vietos labai staigiai į kitą, nes buvom suplanavę daryti parkę. Bet yra, kai marote, nemarote, bet labai didelis lietus dabar. Tai mus labai staigiai priėmė profitechninė mokykla į savo įdomias patalpas, akias, kurios gal netgi labiau tinka šitam formatui mūsų. Indiana Jonesonai, interviu. A, čia ne tavo. Tikrai operatai. Country roads, take me home. Ruošiam sceną. Iš kurių laukia labai daug žmonių, tai norim su manęs susadinti čia, kad visi patogiai sėdėtų iš šono. Ir čia eis visas pagrindas. Dvi kolonkės. Čia išsitrauk šiek tiek mūsų kamperiuko lepis. Ir mes trys nesusėsim. Ir galvojam, kaip mus pakelti virš, kad visi matytų. Antanai, interviu. Ką tu čia veiki? Aš su skeitu atvažiavau, man pokne. Nieko, tiesiog pakvietė pabūt, tai atvažiavau. Tai laisvo laiko. Žiūrėsim, kaip seksis. Tai nuo apačios imam. Mačiau, tai geras. Davai į angą žaidžiai. Sakai, čia jūs ir stepai iš krūvaus ir atvežiu. Gal gerai šiandien? Taip, šiandien su jumis bus Vytautas Mikaitis, su kuriuo vakaras ir renginys gali nueiti į bet kurią pusę. Niekas niekada nežino. Nežinai, ką ištrauksi, traukdamas Mikaičio kortą. Tai tu būsi visgi šiandien? Kas taip gali papasakosim, kas čia bus ir ką reikės daryti, dabar bandom su garsu susitvarkyti ir tau reikia. Gerai. Mūsų su Grimaliu yra, man atrodo, irgi tikslas ne, labai neatsilikti nuo Bartuševičiaus tempo, nes, ta prasme, labai jaučiasi, ant kiek yra kietas žmogus irgi komedijai. Ir labai yra sunku palaikyti irgi tą patį lygį kaip ir su Katleriu, nes jiems su Katleriu jie yra arčiau vien kito. Mums dar reikia biškį bandyti ant tokios lengvos įtampos kabintis link jų tempo. Bet labai yra faina pasimokyti iš tokių renginių, nes būna per savo kažkokius renginius. Tu sėdi, ten būni lygiai juokingas ir galvoji, čia jau gerai yra. Ir tada pabūni renginys su jais ir tu supranti, ant kiek tu dar daug trūksta ir ant kiek tu esi dar lėvas komikas. Tai ir motyvuoja, ir demotyvuoja to pačiu labai. Čia mano draugas Tomas. Tomas kažkada buvo mano vienas geriausių draugų ir po to labai staigiai smigo į apačią.
Sveikas, Tom. Au! Už maždaug valandos išaiškės, ar savam krašte pranašas bus ar nebus. Aš belenkai parinuos. Pirmą kartą gimtiniai toks didelis pasirodymas ir aš matau, kaip žmonės renkasi ir jau užstatė vieną aikštelę ir čia, ta prasme, atvažiavo dešimtadalį žmonių dar. Šiandien galimai gali būti, kad bus rekordas komandiruotės ir nežinau, ar jį pamušim dar šitoj kelionėj. Bus virš 400 žmonių, gal net priartėsim prie pusės štukos. Ir žiauri parinos dabar, nes neaišku, ar nebus taip, kad bus aidas. Ar nenukrisim nuo scenos, nes ant palečių pasistatėm ir biškį netvirta. Ar žmonės susijęs, ar bus patogu. Nežinau, belenkaip laukiu ir belenkaip nelaukiu. Belenkaip džiaugiuos, kad čia pagaliau atvarėm ir padarėm komandiruotę. Bet belenkaip bijau, ar tikrai visi supras, ar viskas bus gerai. Labas, kaip laikotės! Wow! Sveiki atvykę į akivaizdžiai geriausią komandiruotės dalį, kol kas kiek tik turėjom, iš karto gal ir pradėsiu nuo to. Mes vakar turėjom Marijampolės senajam Sūduvos stadione 400 žmonių. Ir mes tai nebūtume darę rekordo, bet Amanaitis seniūnas sako, ne, reikia Marę aplenkti. Mes negalim leisti, kad Marė mus aplenktų. Sako, darom virš 400. Šiandien jūsų yra virš 400, šiandien yra rekordas visų komandiruočių. Jo. Ir vargu ar pakartosim, tai sveikinu patekus į Gineso rekordų knygą. Jo, tai ačiū jums labai. Fuck yeah. Gerai, mes buvome įspėję jūs, kad jūs pasiruoštumėt pralaužimui, tai dabar yra tas moment... Ne dabar, nu, skaičiuosim, visi kartu dabar tas vienintelį laus butelį jau prakimšau. Gerai, tai visi kartu tai padarysim, suskaičiuosim iki trijų ir visi kartu. Ir čia bus maloniausias garsas pasaulyje ir matau, jo, kad jau kai kurie storius darosi, tai yra labai gerai. Pasiruošę? Trys, du, vienas! Oh my god, kaip gerai. Gerai, išgeriam į sveikatėlę. Man labai keista, kai mane kas nors Vilkijoje suvarto. Iki tol vienintelė plentaitė mane suvartydavo istorijos mokytoja dabar. Kiek čia gerai, kiek čia žmonių iš Vilkijos yra? O gerai, kiek ne iš Vilkijos? Wow. Okay. Kodėl jūs iš plentaitės bairio žvengiat? Galit papasakot. Gerai, kas jinai tokia? Nu davai, kas jinai tokia? Istorijas mokyt, nu tai ne vilkiečio, aš klausiu. Ne. Seniūnas Jėklina Paukudai. Mane pirmą kartą seniūnas Rėklut pradėjo iš publikos. Šiaip vakar buvo, vakar Marijampolėj buvo Marijampolės meras, mm-hmm, Isoda, man atrodo. Ir aš visą laiką atsisukdavau į jį, pasižiūrėdavau ir jis visą laiką žvengdavo. Visą laiką viskas fainai. Kol vienas žiūrovas neuždavė klausimo Katleriui, kill, marry, fuck. Ir buvo Aistė, Jopana, Ieva, mano žmona ir Isoda. Ir aš net bijau žiūrėti į jį. Aš net bijau žiūrėti į merą. Ir Katleri žiauri greitai toksai, nu tai apsiženičiau su Aistė. Tada išpiščiau merą. Kitaip turėjai dėliot, man. Kitaip tikrai turėjai dėliot. Tai va, žiūrėkit, mane biškį neramina klausimas. Ar gale girdisi, viskas tvarkoj? Ai, tai gerai. Gale bičias taip rodo? Ne, šiaip girdisi, jeigu mes normaliai gerai kalbam, tai girdisi, ne? Žinokit, labai nesigirdi, ką jūs sakot. Sakė, manęs nesigirdi, nes aš kalbu chujovai, dėl to nesigirdi, aš suprantu. Jo, ir be mikrofono nesigirdėtų, žinokit, čia netame esmė yra. Šiaip tai iš tikrųjų mes turėjom šiandien parke pasirodyti ir turėjo būti labai fainas vakaras prie scenos, bet, kaip matot, lyt pradėjo ir aišku, kad prasidėjo renginys ir lyt nustojo. Nu, faktas, kad taip turėjo būti. Bet kadangi čia yra Vilkija, čia dalykai kitaip vyksta ir greit suderinom, labai labai dėkingi, mm-hmm, esam, ta prasme... Per vieną žmogų, kuris čia yra. Ne, šiaip tai iš tikrųjų žiauriai norim padėkoti seniūnui Pauliui. Jo. Duokim plojimų jam, nes jisai čia, wow. Ta prasme... Va, ne, jau biškį per daug gal tiek. Nereikit. Ne, mes vakar, iš tikrųjų vakar, 10 vakaro, mes vis dar galvojom, mes parke turbūt pasirodysim, mm-hmm, kai jau aišku buvo, kad lis 100%.
Ir tada Monaitis pasiėmė viską ant savo gležnų pečių ir padarė taip, kad mes, per kelias valandas jisai surado šitą vietą, mes susitarėm sudalyti, čia direktorė visko, jinai leido mum ir žodžiu, viskas žiauriai fainai gavosi, tai labai labai ačiū. Gerą seniūną pasirodo. Šiaip galvojau, čia... kad mokyklai nepatikdavo man jisai, bet... bet šiandien... Ne, jokai, maladėts, bet... Bet čia, šiaip kaip dalykai vyksta, kur mum prireikia pakilos... 5 minutės atvažiuoja traktorius, aha, atvažiavo fūrą, atvežė daiktus, viską sudėjom. Jo, nei vieno blaivo nebuvo, nei vieno blaivo nebuvo, bet visi padarė savo dalykus. Va taip, man tai patinka dėl to maži miestelį ir ypač Vilkija, man, nu, Vilkija aišku mano gimtinė, bet aš įsivaizduoju, kad kažkaip panašiai turėtų bent jau idealiam pasaulyje vykti ir kituose mažuose miesteliuose. Nes pavyzdžiui, jeigu mums reikėtų padaryti tokį dalyką Šiauliuose arba Vilniuje, nu, nėra šansų. Ta prasme, čia būtume sumokėję 10 000 eurų už viską, kad viską mums padarytų ir tada per mėnesį... Tu nesakyk sumos, nes dabar už... Jo, gal iškai. Šiaip, jeigu tu būtum seniūnas Vilniaus, žino, ką manai, galėjai pasidaryti šaibų daug, labai šitą galėjai. Galėjai, bet dabar yra kaip ir. Tai va, tai žodžiu, labai labai ačiū visiems, kad... Ačiū ir jums šiaip labai, kad atėjot. Sorry, iš pradžių gal padėkot reikėjo, dabar jau čia tokie gal nesvarbiai skambat, bet be jūsų nebūtų... Ne, būtų šiaip, būtų, gal perdedu. Būtume mes tikrai. Bet be ko nebūtų, tai vat, bet šitos va panelės, kuri šypsosi ir dar vyrukas, kuris su jie irgi apsiženijęs. Mano tėvai atėjo čia jie yra. Tai... Ja. Tai va. O to mantelį nėra jaudulio didesnio pasirodė dabar čia, kada Vilkijoje esi? Aš žiauriai jaudulio. Aš apvėmiau sieną čia netoli. Man, aš žiauriai jaudinuos. Aš niekur taip... Aš galiu atskleis paslaptį, kad prieš 2 metus, gal man atrodo, mes su Mantais pasirodėm Žalgirio arenoj, aš nesijaudinau taip, kaip čia ateidamas jaudinaus. Wow. Ta prasme, ten buvo jaudulys didelis, bet čia... Bele kaip jaudinu. Nes aš pamenu, mes kažkada Gargžduos pasirodėm, aš esu iš Gargždų. Tai vat, Airdas gali patvirtinti, kad savaitę prieš man negalėjo sakyti žodžių iš G raidės. Nieko tiesiog, nes man jaudulys, man teatro mokytė liepdavo, sako, jaudulį turi laikyti čia. Jo. Sako, jeigu tu jį paleidys, išeis per čia arba per čia. O, okay. Tai man per čia tiesiog einas, jis nesuoja, varo visą laiką. Okay. Kad ir pačią pirmą dieną mes išvažiavom. Jūs galėtumėt nerinkt žmogaus iš G raidės šiaip Gargžduose. Galėtų, jo. Mes pačią pirmą dieną išvažiavom ir aš apsitrydau, aš treduliukas esu, nu aš toks esu, nieko nepadarysi. Aš bėgau į Lidlo tūliką, kad atsisėst, pasėdėt ir pritrūko tualetinio popieriaus. Jo net nebuvo. Rašau tiems, sako mantelis, šauk, kuriam tūlikėsi. Aš vienas pats parduotuviai. Sako, garsiau negirdim. Ir tada aš rašau, garsiau negirdim, nes mes kemperyje sėdim. Jo, ir paskui Airdas ištiesė pagalbos ranką. Ne, baisu buvo. Baisu šiaip buvo. Aš ten tiek laiko buvau, kad man šviesos išsijungė, supranti? Ble, bet kaip keista yra tuose tūlikuose daryti dalykus, kur įsijungia šviesos, kartu kas kažkiek laiko turi toksai... Įrodinėti sistemai, kad tu vis dar būna šiki. Būna blogiau, kad sistema tavęs nepaliečia, kai tu sėdi, tai tu turi atsistuoti. Jo. Ir dar nepaliečia. Pradedi mėti daiktus, tualetinį numeti, per tolį, aišku, numeti. Aš pirmą kartą mačiau Mantą nuogą ir tokį susigėdusi. Aš pasakyti, mano yra baisiausia mirtis. Aš bijau gauti širdies smūgį ant tūliuko. Tiesiog bijau, nes man atrodo, kad tu paskui labai negražiai nukrinti ir būni toj pozai, toj trikampiniai pozai, žinai? Mano tokias baimės yra. Mano baimė yra, kai nueini į taromatą, pasižiūri per tą skylę, kur butelis dėti ir kitas žmogus į tave žiūri. Va čia yra baimė. Ir toksai, plėt, ką tu ten veiki? Toks, seni. Toks, ir man, bet įdomu, ir kas keišiausiai negali nustoti žiūrėti, tiesiog toks nori pitaką duoti jam, bet toks, ir bijai, taro matriksą kažkokia vyksta. Aš bijau jo klausti, kas tu? Nes aš bijau, kad jisai gal sakys, kas tu man tai iš tikrųjų esi? Ten, kur visi pasikyto, galima visų pasiūkėti, kad ten dar vieną BMW iš punktų, nes liko. Ai, liko BMW, rimtai? Aš tiesiog... Tavo BMW? Su žmogumi? Tai, pala. Tavo BMW yra ten, o tu esi čia? Kaip tu atėjai? Parodyk batus, parodyk savo, ar ant kiek... Tai jūs norit pasakyti,
kad dabar aš kokių 5 metrų yra visiškai neprižiūrimas bembas. Su vaikais viduje. Jo, jo. Bet nuleidom langą, tai gerai. Jo, jo, jo. Bet būtų, žinot, kas būtų keista, jeigu vagys ateina tokie, įsilaužiai ir irgi neišvažiuoja. Tokie, ai, vakame paslaptis buvo. Man tai žiauriai keista, aš visą laiką, kai važiuoju per Vilkiją, man čia tiek daug vietų yra, kur įvyko kažkoks dalykas. Mm-hmm. Tai čia, pavyzdžiui, visiškai netoli. Kalijanų susirinkimas, sąskridis buvo. Jo, kalijanų sąskridis. Bet buvo čia netoli, kur yra, nu, tas mūsų naujamestis. Mano klasiokė turėjo namas priklausė jos tėvam ir mes ten troba vadindavom ir varydavom švest. Ir aš prisimenu, blema, kaip keista prie tėvų dabar bus pasakot. Aš prisimenu, buvo prieš rugsėjo pirmą balius ir šiaip balius buvo fainas, viskas okay. Buvo gerai. Mes išgėrėm ir mes dvyliktokai, tiksliau, ta rugsėjo pirmoji buvo ta, kai mes pradėsim 12 klasę. Ir tą rugsėjo pirmą mes ten atšventėm gerai ir kitą dieną jau į mokyklą reikia. Bet esmė, kad vakaro metu ta Monika, kuriai priklauso ta troba, mes ten geriam, linksminamės ir mes jau išgėrėm reikiamą alkoholio kiekį, kad mum būtų linksma, viskas. Ir dabar, net jeigu negertume, mes vis dar girtėtume, nes alkoholis dar tik pareidinėja į galvą. Ir vienu metu, tipo, visi ten tūsina šoka, mes ten kažką ten bajeruojam, kalbam. Ir Monika sako, visi, davai varom namo dabar. Ir tokie, jok, ir aš toks, nu, tik ne dabar namo. Ir visi kažkaip, tipo, sureagavo, kad jo, einam namo ir aš suprantu, kad blemo, bus problemų, kai aš grįšiu, nes aš vis dar girtėju. Ir mano lėktuvas dar tik atsiplėšė nuo uosto, aš dar net neskrendu reikiamą aukštį, aš apie nusileidimą net nekalbu. O jis buvo nusileidę. Aš, tipo, grįžti namo ir žinot, kaip chujovai, kur 11 valandą grįžti namo, kur tikrai nemiega dar tėvai. Ir turi įrodyt tėvam, kad nesigirtas. Jo, ir durniausiai, ką jaunimas masto, kai išgeria pakalbinti tėvus. Jo, rimtais klausimais. Kad apsimes, kad tu negirtas. Jo, jo tai tėvai kaip ten su to akcijom? Ką jūs veikiat? Kada tu paskutinį kartą tėvų taip klausi? Oi, ką žiūrit, kokį čia filmą žiūrit? Kaip darbuosi, tėtė, kaip tau darbuosi? Tu žinai, kur aš dirbu iš viso. Ką tu čia, eik miegot, nu kam tu čia įsidirbinėjai, gi matom, kad girtas ir tu toksai... Oi, geisiu, aš jaučiu miegot jau. Eik miegot, nu nepranešinė, greičiau nuleis šitą lėktuvą. Ir aš per ilgai užtrukau ir... Vien pradėjau tiesiog, ėjau į tūliką ir į vonę vėmiau, bet blogiausiai, kad aš sukausi visas ir judėjau, kai vėmiau. Aha. Ir aš žiauri visur apvariau ir pas mus vonioj bėga, tuo metu ten, kur buvo, bėgdavo per čiaupą tik vienoj vietoj, o privaręs aš visur vonioj. Ir jūs nedarot to tokio, kur nukreipinėjai srovę su rankelė. Per pirštus tos varai, kur... Krioklį darai, lataką tokį, kad viską nuvalyt. Kaip žinot, kai indus plauni ir neprieini su vandeniu kažkur šlakstyt, pradedi tą krantą, ne? Jo, tai buvo žiauri gėda. Gėda buvo man, kai aš apsivėjau. Aš buvau apvėjimu, aš gerai, mano blogiausia istorija buvo tai, kad aš apvėjimiau saldų stalą per gimtadienį. Atleiskit, aš aplėmėjau vaikų saldų stalą, aš stengiau laikytis. Buvo vaikų prie jo tuo metu? Tuo metu jo. Ir kažkam taip, jeigu dėdė, ką jis daro? Nieko, jis... viskas tarkoja. Tokia. Jis padarė iš akočio vulkaną. Ne, bet šakotis yra geras dalykas, į kurį gali vemti, šiaip iš tikrųjų. Jo, labai patogu yra. Iš nei vienos pusės nepasakytum. Jeigu užšaldysi, bus pilna vidurys tiesiog. O esat padarę dievų fontaną kada nors? What's that? Nežinot, kas yra dievų fontanas? Kai nukritęs vėmi ir... Nukrenti ir vėmi purslais į viršų varai. Aš esu padaręs... Ir aš negaliu išduot, kur tiksliai prie Vilkijos, kurioj sodyboj, yeah. Bet prasideda Sadausk. Mes neseniai su savininkais apkalbėjom, buvo man žiauri gėda, aš atsiprašau tikrai visų. Bet ten iš vis buvo, kur man buvo 17 metų ir mes ten varėm švęst mano klasioko 18 gimtadienio. Ir mano taktika buvo, tipo, kad aš būčiau maladėts pirmadienį mokykloje, tai aš turiu išgert su kiekvienu po čerką. Taip, su visais sugerti, ne? Ir aš atvarau ir 5 žmonių.
Nu gerai, važiuojam, bandom. Tuo metu aš dar nežinau, kad nepavyk gali šitas planas, ane? Ir aš jaučiu, kad ties kokiu 90 žmogum jau ima turėti trūkumų mano planas. Ir aš sakau, aš jaučiu, einu pamyšti į lauką. Ir aš išeinu į lauką, ir aš atsistoju, ir aš tipo myžu, ir vienu metu aš myžu, ir jaučiu, kaip žemė atsikelia ir prisiglaudė man taip pat žemė. Ir aš toks, what the fuck, ką tu čia veiki? Ir aš, ir juokingiausias dalykas, kurį aš prisimenu, kaip aš stūmiau žemę atgal, kad jinai eitų į savo vietą. Ir tada vienu metu aš suprantu, aš stumiu ją atgal ir aš suprantu, kad blemba, aš dar myš nebaigiau. Ir aš toks pasižiūriu, blet, aš net išsitraukęs nebuvau. Eik savo, kaip gėda dabar. Ir dar... Gerai, aš važiuojam toliau su šitą istoriją, galiu papasakot? Gerai, žodžiu. Ir aš tipo galvoju, eina savo, aš negaliu dabar taip grįžti, tipo tiesiog į Balių, nes pirmadienį mokykloje nebūsiu kietuoliukas Mantas, ane? Pirmadienį myžaliukas Mantas aš būsiu dabar jau. Gerai, iš karto taktika. Kai grįšiu tipo į Balių, kur visi švenčia, aš inscenizuosiu situaciją, kad aš sultim apsipyliau, tipo klyną ir tipo visi pažvengs ir nesupras, ane? Tiesiog, bet... Vienintelis dalykas, ko aš neapskaičiavau, kad aš prisigėręs esu. Ir aš nepataikysiu apsipilti tiesiai į tą pačią vietą. Ir aš tiesiog kažkokias raudonas sultis ant šono nusipyliau. Ir pas mane čia geltona ir čia raudona dabar. Tiesiog žalios struktūrų patriotinės nuotaikos čia būtų. Ir man viskas tuo metu buvo. Visiškai ten, nu, blackoutas, koma. Neprisimenu nieko. Nu, pasakau, kad aš dievų fontaną padariau tada išėjęs. Ir mane paguldė į pirtį. Kad nesušalčiau. Iš kurianto pirti, kad nesušalčiau mane paguldė. Ir aš atsikeliu, nežinau kokia ten, antrą gal nakties atsikeliu. Iš manęs vis dar bėga skysčiai iš kūno. Vis dar įvairiausios konsistencijos. Ir aš tipo atsisėdu toj pirti ir galvoju, gerai. Aš dabar galiu nieko nedaryt. Ir pirmadienį aš myžaliukas būsiu. Arba aš galiu eit ir toliau bandyt savo planą vykdyt. Jau liko tikiam žmonių. Ir dabartinis man tas sakytų, neik, būk myžaliukas pirmadienį, bet neik iš antro karto, neapgersi, neišgėri iš pirmo, iš antro tik sunkiau bus. Tuometinis man tas, ahujena idėja, važiuojam, kas gali nepavykti šito idėjai. Ir ties antrų žmogum nulūžau antrą kartą tiesa. Bet, kaip ir sakėm, ir savo planų mes neišsižadėsim antroje dalyje, mes norime pasikviesti vieną labai, labai, labai vidutinišką svečią, ir tai yra liūdnai pagarsėjęs pravaturo direktorius, ir aš noriu, ir žinau, kad jis tai velniškai mėgsta, kad jis įeitų čia pas mus į sceną, kol jūs skanduosit gėda, gėda. Gerai, davai, padarom, aš žinau, kad jisai mėgsta šitą. Gėda, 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 gėda. Gėda, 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 gėda. Vytautas Mikaitis! Važiuojam! Oi, kokia šventė jisai čia paruošęs mums. Labas litras. Klasika. O? Va taip nusiteikęs, kaip su dėdė atrodo dabar sėdėsim čia. Tu nenukrisi tu tikrai? Lauk, va. O, super. Paliamo, kaip zaibys, kaip norėčiau tokių renginių pats. Kaip fainai. Ką, Katlerio laukėte, ne? Ir aš įsivaizduoju, dėl ko tu pasakėjai paskutinę dieną, prieš paskutinę, kad aš būsiu. Jau buvo visi susipirkę, ne? O aš seniai sakiau, kad tu seniai? Būsiu. Ai, prieš dvi. Story tai vakar pamačiau, kad aš būsiu. Ne, seniai mes perspėję, visi čia dėl tavęs ir atvarė į Vilkį. Jo, nu gerai, kas dėl manęs atvarėt, pakelkit ranką. Eik, tu nafik rimtai. Jūs skaudinat. Kas dėl Katlerio ranką pakelkit atvarėt? Labai vėlavot, labai vėluojat. Na tai gerai, Vytukai, kaip laikaisi, gal pradėkime nuo to. Ar tu esi blaivas šiuo metu, gal nuo to? Ne, bet gerai, žaidimas, kuris nėra blaivas iš šitų keturių. Dar. Kas galvojat, kad jis? Ne, kas? Palauk, suformuluok klausimą normaliai. Ne, tai aš prisipažinau, kad aš ir dar vienas iš jūsų. Nu? Nu, tai gerai. Kas galvojat, kad jis? Ne. Kas galvojat, kad Mantas? Tai aš sakiau, kas galvojat, kad jis?
bent čia ploja, ačiū jums. O iš tikrųjų šiaip ryčko mūsų filmuotojas, jisai yra... Trūpas. Jisai išgėręs. Trūpas visiškai. Mane žiauri nervina, kai jisai geria per filmavimus, nes visą laiką kadrai į apačią eina tokie... Objektyvai su pirštais uždengti būna visą laiką. Jo, jo, jo. Kiek čia žmonių sakėt? 4+. 4+. Jo, žinot, kiek į festą nupirko? 15? 2-9. 2-9? 2-9. No. Eik, pas tave feste bus iki vidurio žmonių maždaug. Va tas ir yra, blemba. Žinai, kas yra, kad Clarko fanai miršta po truputį. Jo, jo, jo. Tai va, tai Karolis šitą suderinas. Skambina Žvaguliui. Sveiki, Žilina, čia į praval fest... Ne, o ne, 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 čia nedalyvauju tokias renginės. Ir girdis fanai, makaro! Tada buvo ir mango. Tada, žinai... Kas... Buvo ar bus? Ne, ne, nebus niekada, nes jos nedalyvauja. Aš tai visada sakau, jūs pažiūrėkit, kur jūs dainavot praeitą kartą. Kokiam apsimyžusiam paršelių rojui, blėt. Arba ten ambačkos kokios dainos. Ir tikrai, nu, ta prasme, visi koncertai maždaug tokie būna, bet čia nenori. Tada, galvoju, blemba bunkė žiauriai eina visur. Nors gal nėra taip, nu, man Yvos šiaip reikėjo, bet aš kaip supratau, bunkė neketina dalintis pinigais su tom kitom dviem. Taip. 5 štukos. Na, kaip man reikėjo šitos strategijos irgi. Kaip aš jaučiuosi išvaistęs pinigus dabar. Su visa pagarba. Jo. Su visa pagarba, tikrai. Ne, kaip žmogus, tu maladės, tiesiog kaip komiko negerbiu. Ok, važiuojam toliau. Klausimas kitoj pusėj. It's a prank, bro. Maladės. Blemba. Gerai. Iš karto. Atsidės. Kas šitą parašė? Kaip, gerai, aš tau duodu iš karto Mitsiu šokoladuką. Va, tau. Prašau, va tok. Nice. Vos modestėlės neišjungė iš šokoladuką. Būčiau aš vairavęs. Nors aš žinau, kad Seredžius, bent jau mano tėčio laikais, man, jūs su kriukais pyzdindavotės, ne? Kai, man labai jokingas tas momentas, kur sakė, kad kai užšaldavo Nemunas, kriukai ateidavo į Seredžių. Čia Game of Thrones, by Walking Dead, Walking Dead ateina šitie. Per sieną eina jau. Tai išvengi, o jūs pyzdindavo kas nors? Ne. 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 Niekas. O jūs direktoriau toks atpizdindavo? Ne, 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 manęs irgi nepizdindavo šiaip. Mane pizdindavo, o ten sėdi tas žmogus, kuris varė. O pizdavo ne, bet... į kaktą, ne? Ne, ne, jisai sudiržo mane. Sudiržo. Jo, bet ne, surygo šlangą iš tikrųjų. Bet aš pasakai šit. Bet ir kažkada paslėpiau Rygo šlangą, gavau nuo iš diržo gavau, turėjau parodyti, kur Rygo šlangą ir tada iš Rygo šlangas. Ir ką, ir užaugau? Ir užaugai. Ir užaugai, geras ir normalus. Gal kas po renginio į kitą Nemuno pusę. Būtų fainai, kas perkeltų. Aš kaip nevietinis, aš nesuprantu, kaip jūs ten persikėlėte į kitą pusę. Man atrodo, kad tiesiog nėra tenais kelio. Gerai. Yra keltas. Visų pirma, yra ką už... Kuris kelia vieną mašiną vienu kartu, ne? Ką tu čia svaigsti, esilė? Ta prasme, jisai... Visų pirma... Tu esi savęs mauksi. Visų pirma, tai Nemunas ne į tą pusę, kaip tu rodėjo, į tą pusę. Ta prasme, ne, ten yra keltas, jis normalus visai ir jisai šiaip daug kelia visai, ne? Ypač dabar ir ten variklis normalus įdėtas. Anksčiau būdavo problemų, kai ta valtis stumdavo, tik tai valtis stumdavo keltą ir dar trosų nebūdavo. Ir būdavo, kad joninės vyksta ir girdis jau pareina visi rėkdami, keltą neša srovė, bėgų gelbė davai visi. Bet čia yra normalu, kad laivas turi darbūt antros, o bet kad... Neįvertino srovės tiesiog apsiskaičiu. Bet dabar viskas gerai, man atrodo. Labas vakaras. Labas vakaras. Klausimas Bartuševičiui. Taip. Kas geriau, gotas, pankas ar emo? Čia visas tavo fazės, ne? Šilės. Aš buvau emo. Tu buvai emo? Jo, jo, jo. Tu turėjai tą ilgą gripką ir... Aš turėjau tą šukuoseną tokią. Tu klausiai tokią hotel. Ir jo. Seni, kokia turėjo būti šukuosena, kai tokia kakta? Seni. Ta prasme... Kitiem čia būtų iki čia. Čia... Jum čia būtų... Jeručio ilgio plaukai man tiesiog va čia dengdavo. Jo, gražiai tiesiog praeina. Jo, jo, būdavo su galas pašiauštas. Džinsus turėjau su grafkiu irgi. Bet ar liudėjai? Ką? Ar liudėjai dėl kažko? Nes tu turi liudėti. Jeigu tu emo, tu turi dėl ko liudėjai?
Nu, tiesiog liūdėdavo, aš atėjau kažkada tėtį, sakau, tėtė, aš Emo, tu net neįsivaizduoji, kaip man sunku. Ir tėtė sako, man tai tu, Emo, tu neįsivaizduoji, kaip man sunku yra. Tai, bet šiaip tai pankas, aš visą laiką svajojau būti pankas, man iki dabar pankai yra kieti. Man žiauriai gaila, kad visos subkultūros kažkur pasislėpė, atrodo, kad jų žiauriai sumažėjo, ten susilaukė vaikų, prisigimdė ir visi tie tipo subkultūros atstovai visi kažkaip tiesiog tapo paprastai atrodančiai žmonėmis. Man žiauriai patikdavo, man pankai yra žiauriai cool. Man tai. Taip. Ką labiau myli, mamą ar tėtį? Ir pasirašo tėtis. Koks ten kabelis buvo rankose? Ką jis laikydavo? Rygo šlanga. Nu, tai ką, myli, mama ir tėti? Kaip žmogų. Jo, jo. Jo, po to kaip komika. Čia tau klausimas gal buvo visgi. Man, tai, man klausimas. Ne, aš juos abudu gerbiu. Bet tėta, tu žinai, ką tu padaręs. Ne, neskirstu. Kaip ir jūs, juk jūs neskirstat savo vaikų, ar ne? Ar skirstat? Greta ar aš? A? Jeigu jūs pasakysit Greta ar aš pasakysiu Vida ar Vladas. Kas? Kaip kada? Gerai, žinai ką, Vladas. Žinai ką, Vladas. Žinai. Galėjai, tikrai būčiau jau nesakęs, bet Vida, žinok, peržengi ribas visas šiandien. Keišiausias daiktas, kurį esi laižęs. Aš vis dar negaliu, man dar yra, aš vis dar kartais palaižau tą aerozolį, kur yra. Ką? Nu ta, man in speed stick. Kodėl? Aš ne, man neskaniai kvepia, aš galvoju, kad pasikeis. Ai, bet vis laik kartus yra. Nu ir ką jūs man padarysit, ką dabar? Gerai. Bet čia, žinot, čia yra vienas iš tų dalykų, kur žiauriai traukia į savo. Žiauriai traukia. Čia kaip, net, žinai, kur tipo pabezdi, bet ne smirda, bet kaip. Ja, įdomu, bet kaip, biški. Oi, labai. Labai, bet įdomu buvo sužinoti vis tiek. Dar vienas. Geriausias klausimas. Na va. Aš jo tiesiog nepaklausiu. Man tai ba, kada nauja daina? Baby. Aš tiesą sakant, aš kažkada padarysiu dainą. Afigeną. Aš iš pirmo... Jeigu reikės tekstų, tai žinai kur. Atsiūsk jam. Gerai, kas uždavė šitą klausimą? Ateik, pasirodyk. Nu, kas tu toksai? Tai visų pirma, dar kartelį, milžiniškas, belia koks didelis, ačiū. Ir aš net paprašyčiau, kad ateitų pasirodyti. Seniau negerbiamas, ateikit, pasirodykit žmonėm. Kas jūs tikrai toksai esate? Didelė. Kur jūs? Kur Paulis? Taip. Aš noriu ranką paspausti čia prie visų žmonių. Va šitas žmogus mums suveikė šitą vietą. Aha, jau prašymai prasidu. A ne, keltas kelsi, jeigu reikia. Va jisai tie galios turi čia dabar. Jis tie galios turi. Ir toksai, jeigu reikia keltas, jeigu reikia iki, atidarysim dar kartą. Toksai. Tai ką, viskas, padarom paskutinį dalyką. Padarom tą. Davai, padarom su švieselėm. Gerai, mes taip užbaigsim šitą renginį. Įsijunkit visi savo prožektoriukus. Eik tu savo. Ahujienai. Daugiau dar galima, ne? Savo, atrodo, kad gerai, pabandom, jeigu nuleistų, bet visi kaip atrodytų? O čia ne banga, visi kartu nuleidžia, gerai. Darysim taip, žiūrėk, kaip jie darė, aš mačiau. Lietuvoje visi viską pizdina, visas idėjas. Ir tikrai jie nupizdina. Darysim su garsu gerai, jeigu tu taip nuleidžiu. Darom garsą visi gerai. Up, rėkiam. Ho! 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 Garsiau! Ho! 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 Ir ho! Ir dabar vestuvių žaidimai prasidės, ne? Gerai, einam iš mešimo žydinį puokštį ir viskas skirstomės namo. Viskas, ačiū Vilkiai, iš šiandien buvot nuostabus. Ačiū!
nenervuok, žinok, tikrai. Aš maniau, gniaužiai įsikumštis ir toks. Aš jau noriu jam per snapą. Per kokį snapą? Kurį snapą? Vyčka, tu atsikėdė toks įsinevinęs, o dabar kitus nevinęs. Toks mano darbas. Ne, tavo darbas filmuoti tiesiog. Ne, aš filmuoju. Kodėl tu nevalgai, dabar valgyti reikia nefilmuoti. Į autobusą pirokį neip namus. Na, kaip kitaip, negalėjau nevažiuos. Viskas, lekim. Pizdinsiu nuo kelio, ar čia taip pristovėsiu? Kaip čia reisi, žinai? Ne, žinok, nenervuokai iš tikrai. Ketvirta diena, gautas iškvietimas. Visą vieną pusėm. Realiai pernai mums kompo, pernai kompo reikėjo čia pradžiai porą, ten porą kartų viskas. Ir šiais metais vieną kompo dalinomės visi, kad padarys visi spėtų pabiškį. Nu, pasirėtų minėjau, kad labai Bartuševičiaus kakta didelė yra, tai užtuoja M raidę. Tai viskas būtų ok, bet Bartuševičiaus kakta yra ant tiek mega dydžio ir gaunas prasilinkėm. O negali sutraukti jo kaktos. Kaip jau ta tokį svagungalį vižį padaryti. Žiūrėk, kad viruso, ne? Ko nesimato. A, taip, va. Ai. Nebent galim. Galima. Kaip sakės, pokimės jau negerai būna, kaip būna pačia. Dan deal. Bandelį noriu vairuoti? Labai gražus oras. Nors vakar žiūrėjom, pranešė škvalą, kad kils jūra ir apsems visus, o šiandieną va. Prašau, pažiūrėk. Gražu žiūrėt. Tai viskas stovim. Pasiėmau tuščią bakelį, galvojom, kažkaip prireiks, jie nuvarysi, kad degalinės. Iškart susitikti. O toli čia ne? Ne. Va, kur aš įdėjau? Ten. Rūdaras, jis rodysiu, kur degalinė yra. Gerai. Ir mum baigėsi kuras. Aš ant tiek važiuoju. Nulio. Aš niekada pirmą kartą tik pažiūrėjau čia, kai mašina gės pradėjo. Dabar aš, žinai, aš labiausiai ko tikiuosi, tai kad čia visgi kuras yra, o ne šiaip pradėjo gės mašina. Aš pilėsi net pasijautę gėlę. Čia rimtai? Jo, buvo. Vienu metu papelis. Rimtai? Jo, jo. Gal taip? Jo, buvo degėti. Čia... Rimtai čia? Jo, jo. Taip, taip. Bet aš apie ir šiandien. It's a brand, bro. Ne, bet šioje kelionėje nulis sprenkų. Arba čia yra labai geras sprenkų šiuo metu. Ir mes vis dar nesuprantam. Kur renginius už 2 valandų, mes... Laipysim, benzo išsiaiškinsim, ar čia prankas atneš. Turit bambalį nupjauti. Dažė kavos pasiėmės. Bandau pilt. Ne, šo. Ne, aš jau gerai. Čia dieselis, ane? Sužinosim. Sužinosim, jau visai netrukus. Aš pradėjau benzą pyliu. Taigi benzas, kodėlį benzas. Taip. Ten dokumentų, blėt, to parašyta yra. Blėt, paimai rimtai. Tu jokauji. Bet tai, bro, negatinkite, aš įsivalinam, ankui. It's a prank, bro! Jis naudojai, nes aš esu kuria per lengvai įtikinamas žmogus, bet...
tu. Lietuvas. Mano, tipo, aš kaip man atrodo, aš iškart žiūriu įdomą, nes tas tai tikrai nebūtų apsirykęs, tipo, žinai kur, jis būtų pasakęs iš karto, kad čia benzinas. Aš savim nepasitikiu, bet aš domu pasitikiu, aš galbūt negali būti. Slekas mūsų vairuotojas. Martin, tu įstavę prie vairą dabar. Vuuu, gerai, jeigu dabar mes vėlgi esim, turim problemų, žinok. Riebe. Jebe, turim. Ola, iš pusės. Iš pusės pasukimo, wow. Kas čia yra man? Čia yra pūkas. Bet jis baltas, pas mane būna mėlynas. Pas tais mėlynas pūkas, nes tu mėlyną maikę turi. Eik tu, pailiu, pas tai, kad tu mėlyną maikę turi. Išsitrauksi dabar, man parodės? Neturiu. Ryčkį išsitrauksiu čia įdės. Neturiu. Tipo, what the fuck? Palanga žavė to, kad jie turi elektroninius prietaisius, kur neturi jokia kita šalis, atrodo. Kur dar nėra išras. Kur tu važiuoji ir žiūri, jisai kažkaip sugebėjo per kažkokį teleportą atsirasti. Ir bičas važiuoja su triratė transporto priemonė. Jo, čia kemperi, žmonės čia sėdint patogiai iš čia ir žiūri nuo šių dar gali aukščiau sėdėti iš patogiai. Irgi variantas. Labai sunki diena šiandien. Interviu, daug primaišyta, visokių nesąmonių. Pavyzdžiui? Apsinuodijas. Maistu? Netikrai ne. Maistas nebuvo tas ingredientas. O kas dar sudarė vanduo? Dėl reklaminių priežasčių negaliu atskleisti. Debilas, dabar kaip debilas, prieš savaitę buvau išėjęs žygį 100 kilų ir mane perkaitino, paskui jau pasiplaukėt ir perputė. Ir neįkvėpt, panašiai kaip dabar, bet bent jau iš krūtinės gali kvėpt. Straubo būtinai reikia. Bet važiavau Lazdynų ligoninę ir man suleido vaistų iš subinytę ir pagerėjo paskui. Ne, geriau. Bus matyt, po pirmos dalies. Papasakok davai savo istoriją. Aš visai norėčiau, kad rimtai papasakotum ir rimtai pakalbėtume šitoj vietoj, nes tu esi žmogus, kuris, tu buvai ten, tu grįžai čia tada ir kurį laiką čia buvai, mes padarėm karštį, mes padarėm šaltį ir tu vėl išpyzdinai, nors čia tu turėjai jau viskas, tu stateisi čia dalykus. Ne, bet aš čia dar buvau teleloto kamuoliukas, tai man reikėjo išvažiuoti. Ir dar pamiršti, kad tu dar buvai laimis. Laimis nėra tai blogai, teleloto kamuoliukas blogiau biškai. Ir aš pirmas buvau, juodas 19. Aš žinau, ar pamenat, bet čia taip rasistiškai yra, wow, senė. Eik, savo, gerai, tai tu buvai teleloto kamuoliuku? Ir dėl to nebegaliu grįžti, man atrodo. Mes tiesą sakant, dabar, kai važiuojam su humoro klubu ir kur nors yra koks perlo terminalas, mes visą laiką nusifotkinam, nes tu ten esi visą laiką ant to. Man mėto, kas dvi dienas žmonės. Dar galvoja, kad aš nežinau, kad aš teleloto kamuoliukas esu. Tu supranti, kad tu, jeigu būtum dirbęs ant to, tu galėjai būti žaliu šiam trim. Tu turi kažką tokio. Jeigu tas bišas žalias šiam trys nebūtų pradėjęs mimsų daryti, niekas nebūtų sužinojęs apie kamuoliuką, bet jis pradėjo daryti ir viskas baigėsi. Aš atsimenu, aš čiatinau su pana kažkokia tai ir mes turėjome įti pasimatymą ir jinai atšaukė, sakau, kodėl atšaukė, sako, mačiau teleloto. Bet tu gavai kiek poro šimto eurų ir tuomet kiek trys metai, ne, jau yra... O gal kas žino įstatymus, kiek laiko dar jie gali naudoti? Iki galo! Nes jau pasikite keli juodi kamuoliukai, bet vis tiek tave rodo nergamos. Aš dar esu teleloto kamuoliukų Facebook'o grupėj.
Ir jiems žiauriai patinka, jie labai. Kiek ten jūsų yra 7-5? Tai ten kažkur 12, bet aš tik juodas 19 keičiasi. Aš nežinau kodėl, bet visi tie patys žmonės linka. Rimtai? Jo. Eik, o kodėl, kur tu buvai gyvenime, kad tu sutikai būti Teleloto kamuoliukų? Nu, jie nėra, kad pasakė, žinai, tiksliai, ką aš ten darysiu. Jie paskambino iš Teleloto, sako, žinok, nori Teleloto reklamų ir aš toks, nu, aišku, kad noriu. O, sako, ką reiks daryti. Sako, nu, pasirašyk šitą sutartį pirmą. Ir tada, kai nuvažiuosi, pamatysi. Nu, aš galvoju, nu, gerai, ir aš atvažiuoju. Radzevičios vairuotojas. Oi, nu, tu, Airidai, nestabdai visai kaip Radzevičius. Ir aš nuvažiuoju ir sako, atnešim jums kostiumus. Ir atnešė kostiumus ir aš užsidėjau tą kostiumą ir tada aš perskaičiau sutartį, kad jeigu aš išeisiu, aš mokėsiu 2000 eurų. Bet negalvoji su kostiumu išeiti. Tiesiog padaryti jam žalos 200 eurų, bet išeitsiu. Tiesiog kaip juodas 19, ir laisvas žmogus išeiti į pasaulį. Ir supeisdinti kitus kamuoliukus tiesiog. Ne, aš galvau paskolą pasiimti, kad tos 2000 eurų sumokėtų, bet... Tu galėjai būti pirmas Lietuvoj sumo imtynininkas. Tiesiog juodas 19 tavo klyčko būtų buvę. Ir visda. Bet tu visgi pasirinkai, aš norėjau grįžti prie to, tu visgi pasirinkai Angliją. Kodėl? Tu net ne Angliją rinkaisi iš tikrųjų. Tu kitaip sakei, kad darysi. Ką tu sakei, kad darysi? Na, aš turėjau važiuoti. Žodžiu, aš pradėjau stand-up Lietuvoje, paskui išvažiavau stand-up į Angliją, paskui vėl grįžau į Lietuvą ir turėjau važiuoti į Ameriką, bet aš ketinau važiuoti be vizos. Ir tada man prasidėjo labai sveikatos problemos, labai degino, kai myžu, pavyzdžiui, ir panašiai. Ir tada aš supratau, kad tenai man nėra... Kaip tu paprastai aiškini sveikatos problemos. Aš įsivaizduoju gydytojai, jeigu tai paaiškinti. O tau degina, kai myžu, pavyzdžiui. Tai tau... Nu, gerai. Tai aš tiesiog tada išsigandau, kad man ten reikės labai daug pinigų mokėti. Ir tada aš nebevažiau nelegaliai. Tiesiog, nu, mane išgaisino sveikatos problemos. Nes pažiūrėkite, dabar Grimalis irgi sveikas atrodo, bet va matai. Ir nu, inkstai. Subirė... Aš tai nuoširdį, kas kartą apsidžiugo, kai Grimalį būna pizdakas nors, nes jisai kasdien sportuoja po 4 valandas. Ir aš nieko nedarau ir jam būna problemų su sveikatu ir aš galvoju, nereikia. Bet tau su santykis. O tas yra dalykas. Aš tuo metu rašau lėračius, kai jis sportuoja, tai... Ir ten pat sėdim vienu metu. Jo. Ir tada, žodžiu, aš nu, pasirinkau... Ne, dar kitai buvo. Aš turėjau važiuoti į Čikagą, bet sužinau, kad Čikagoj stand-upinti neapsimoka, nes Čikaga nėra labai didelis stand-upo miestas, reikėtų į New York'ą važiuoti, o ten aš neturėjau... Ei, tau per maža Čikaga buvo, ne? Mano ten, mano tiksliai desni, tai išvažiavau į Londoną. Jo, tam 19 Čikaga per maža. Jo, seni, tu rokiškai pasirodydavai, kad tu šis vaikstė apie per didelę Čikagą. Ne, ten iš tikrųjų, Čikagoje tenai tiesiog improvizacija, tenai nėra stand-upo, tai tiesiog, sakė, ten improvizacijos scena yra didelė, tai aš tiesiog nusprendžiau, kad važiuosiu į Londoną, nes yra antras pagal dydį miestas pasaulyje, kur tu gali stand-upinti. Va toks jau tau gerai antras pagal dydį pasaulyje, ne? Aš supratau, kad per didelis biškį dabar, kaip pagyvenu. O kaip, dabar... kaip ten prasimušti iš viso Londone, pavyzdžiui? Ta pažiūrės, pažiūrėjau, Lietuvoje yra, kad jeigu tu, pas mus nėra vidurinių laiptelių, tai tu pradedi, biškį gerai pavarai, tu jau būni pro po metų, po dviejų, nežinau, kaip ten yra. Nu, ten reikia labai daug metų ir labai daug talento tiesiog. Ir, ko tu neturi metų? Ar... Dar abiejų neturi. Ir kas žiūriausia yra, kad tu nežinai ir tu neturi talento, kol tu nepabūji daug metų. O kai pabūni daug metų, jau per vėlų. Tada jau reikia kažką kitą daryti. Bet stand-up in 10 metų ir ten nustot kaip iš kalėjimo išėjai tiesiog. Yra, kur tu nebeturi ką daryti. Tiesiog ką darysi, dirbsi. Pablokit, kas yra buvo kokiam nors open mic'e ar šiaip stand-up renginį Lietuvoj. Ir kas marė, ten būna visą laiką, na, ten šimtai žmonių būna. Ir kitus siunti fotkės iš Londono, kur tiesiog 10 minučių sėdė pirmoje eilėje. Aš jam visada siunčiu, kad parodyt, kaip jie gerai turi. Mes tiesiog, aš ten stand-upinį ir ten stand-upinį prieš kokius 4 žmonės ir jie yra komikai tiesiog. Tai aš neatsimenu, aš nesu matęs tiek žmonių jau seniai labai vienoje vietoje, tai labai smagu, kad pasikvietėt, nes nu, noriu vis tiek išvažiuoti dėl kamuoliuko, bet... Aš jau tau esu sakęs, aš noriu daryti viską, kad tu grįžtum ir tu Lietuvoj darytum. Kodėl mes prie milio negalim išsiųsti ten? Ta prasme, davai grįžtum. Aš buvau jau. Svari, tu čia dar, blemba, aš nemačiau. Buvo tavo kūnas, man atrodo, bet... Da, tau ten jau ne, pizdavo. Du kartus aš buvau. Du kartus? Jo. Kad dar buvai? Buvau, nesvarbu. Gerai, kur tavo riba, Emily, yra? Atrodo, kad tu viską galėtum padaryti. Tu šitą šukuoseną pasidarai. Kas dar? Kada, nes man atrodo, jau čia yra peržengta riba. Na gerai, aš galiu pasakyti, kur yra mano ribas. Na davai, pasakyk. Pavyzdžiui, va šiandien. Šiandien buvo mano ribas pasiektas. Nes mes su Karosu kartu gyvenam dabar Airbnb, esam pasiėmę. Ir jis Anglijoje neturėjo lytinių santykių labai ilgai. O ne. Ir
Aš sakau, nesakyk šitą, prašau, kaip bus. Ir jisai neturėjo lytinių santykių, ir čia Lietuvoje irgi kažkaip nelabai lytinių santykių turėjo. Nežinau, gal dėl to, kad jam dar degina kaip myža, ar kažkas yra, bet aš atsikėliu ryte ir jis tiksliau mane pažadino, nes sako, Emilis, sako, davai, sako, vačiulpk. Sako, ką? Davai, vačiulpk, sako. Sako, bet nenoriu, sako, bet nenoriu. Tu pasakėjai taip, lyg būtų diena, kad atgalėtų pavyzdžiui. Aš pusryčių nepavalgysiu. Ja, ja, ja. Aš iš kiaušinis norėjau įtkepti atsikėlis, nusiprausti po dušu, man atostogas ir per laisvą laiką aš turiu dabar pimpalą čiulpt karosą, bet čia nesąmonė. Ne, ne, tik nepalanguoju. Tik... Ne, Emilija, tu niekur neturi čiulpti. Tu gali pasirinkti. Tu ir nesakyk. Bet pala, man yra sakyti. Kodėl tu atskiri atostogas ir darbo dienas? Ne, aš atėjau atsipalaiduoti, aš pimpalo čiulpimas yra jau, žinai, kai jau darbymetis ir taip toliau. Ir, bet žodžiu, kai mes mėjo, tai ir labai pradėjęs sakyti man, kad aš šiam pimpuką pačiulpčiau ir aš sakau, nenoriu karosai, žiūrį nenoriu. Ir tada aš sakau, man reikia nusiprausti. Ir aš einu į dušą, aš prausiuosi dušę ir per tas duris išgirdžiusi vėl toliau. Davai, jeigu pačiulp. Davai, pačiulp. Ir tada aš išėjau ir jisai sako, žiek, sako. Jeigu tu mane pačiulpsi, aš visiems sakysiu, kad tu man čiulpi. Sakau, o jeigu pačiulpsi, aš visiems sakysiu, kad aš tau čiulpiau. Ir žodžiu... Aš nežinau, kodėl tu nusprendė, kad reikia pasidalyti šito. Jo, aš tiesiog visiškai kito klausiau. Nu, bet čiulp nėra tai blogai, aš jums taip galiu pasakyti. Karos, žinai, iš Anglijos grįžęs, nu, žinai. Jo. Ne, kau, nečiulpiau. Tai va čia mano rybas yra. Kai nepavalgius pusryčių, tavęs prašo. Per atostogas. Pizdės. Bleš, jaučiuosi, aš iš panos perspektyvos, atrodo, paskačiu. Skundžiu tiesiog atostogam, blemba. Jo, tai va, tai. Tai žodžiu, kokiam... Airidas susiklausė, ką reiškia iš panos perspektyvos, kaip pasaka. Tai žodžiu, moralas toks, kad nečiulpkit. Be pusryčių. Iš kurios pusės tu dalyvavai? Iš galo? Iš žiūrovo. Tėvų sekso tu žiūrėjai? Ir ne vien tėvų. Savo noro ar jie vertė? Ne, matai, mano mama turėjo keletą tėvų. Aš turėjau keletą tėvų ir aš mačiau keletą kartų, kaip jums tai skirtingais tėvais. Vienu metu? Ne. Baigti juokas, kad tu man šliuką mano motiną vadinti. Kad čia huėlin, blėt. Tu mano motiną šliuką, blėt? Ne. Pirmadien Gintaras, antradien Viktoras, trečiadien Tomas. Atrodo, kad čia Ivos daina dabar būtų. Viktoras ir Tomas. Džiugas ir... O jūsų vardai buvo tame toj dinoj, nes mano tai nebuvo. Nežinau, blemba. Aš labai tikėdavus, kad kas kartą pakeis žodžius ir įdės Airidą. Ivos daina tiesiog. Tiesiog Ivos daina. Seniai, tu pats pasirašyk, tugi moki. Iva vienišius. Ir tu žiūrėjai? Na, papasakok, Emilija, kas už sienos vyko. Žodžiu, čia nais ilga istorija, bet susitengsiu. Ilga istorija, gerai. Tengsiu suspaust. Bet iškrypelis esi, Bartuška, pizdės. Tau čiūriečias, kotas jau tarp kelnių. Galbūt, važiuojam. Ne, nu, žodžiu, taip sakau, būdavo, kad mano tėtukas įsiskyrė su mano mamytė, kai man buvo gal ten 8 metukai. Ir tada mano mamytė, jinai dirbdavo alkoholikų, anoniminį alkoholikų seidavo ir gydydavo tos anoniminis alkoholikus. Okay. Bet... Ir ten kitą tėvą surado. Kaip? Bet tenais buvo vienas kartas, kad ten tipo, gydė tos alkoholikus anoniminis ir rado vieną labai mėgstamą savo anoniminį alkoholiką. Ir... Wow, čia filmas. Jo. Ir tada jis gavos, kad jis nu, tipo, buvo mano tėtukas kurį laiką. Ir tada... kaip tu nesušpeldinės, sakydamas tėtukas. Ir supranti, kam yra esmė, kad tasai apsišykęs alkoholikas, tasai, kuris buvo mano tėtukas, mes gyvenom būtę ir būdavo labai plona siena, žiūri, kardoninės. Jo. Ir pas mus būdavo pereinamas kambarys, tai kad aš pereičiau, aš žiūrėjau mažiukas labai daug gerdau kolas ir aš labai sysio eidavau pastovį tualetą. Ir man reikdavo praeiti pastovį pro mamos kambarį ir kai būdavo tasai, vat, anonimis alkoholikas, aš
turėdavau į tualetą vis tiek, nu, nes, na, nes kolas gerdau dachoje. Ir, bet aš ir gerdau kolą dėl to specialiai, nežinodau, kad jie pisis ir aš tiesiog norėdau, kad jie pisis. Tai šitas yra, ne, jokau. Ir jo, ir aš tiesiog eidavau ir esu porą kartų užklupęs. O pala, o ir po to tavo mama įsiskyrė su juo? Jo, nes alkoholikas. Ir jisai vaikščiojo toliau. Tenais. Nes jisai tada nebūtų jau jai anoniminis alkoholikas. Jisai įsivaizduoja toksai, jis būtų Darius tiesiog. Jo, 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 kur sako, aš negėriau dvi savaitės ir to man, dvi savaitės, jo. Ką ne, jisai myrės, mato, dabar jau. Ai, tai dabar jau AA reiškia neanoniminis alkoholikas, amžinatris. Kaip tu, Airdai? Aš galvoju, kaip jums atrodo? Aš galvoju dabar būt Grimalio ar Kisleko. Kurį pasirinkt? Kurį pasirinkt? Poko Grimalis, žiūrėk, o, sugrįžo. Ateik, priimsim. Paplojom, karys sugrįžo iš ligoninės. Lionka! Jis gyvas, jis veikas, tik dar blogesnis. Ateik, prisės čia pas. Prisės, Griomka. Griep kėdę kur nors, išvaryk ką nors. Mikrofoną turim penktą. Suleidai subinę kolą, Grimalė. Subinė, žiūrėk, bet jau ne vieną žymė, gal penkias, pastarojus tikrai visi. O, jis subiniuką. Ir jis kalbė dabar negali. Tiesiog žai šaradas, pasakyk. O, toks yra. Aš norėjau su Grimaliu šiandien. Jis akivaizdžiai nebuvo pirmoji daly. Aha. Žinai, kur tu papulsi tu. O, seni. Tavęs laukia įdomus rytas. O gal ir buvo. Blet, Grimalis koks tvirtas eina. Na. Tai gerai, ar būni girtas, ar niekada negali gerti? Aš jau girtas. Aš jau kad negali gerti, nu kas nori būti girtas visą savo. Aš jau savaitę girtas, tai man jau. Ko gero aš. Nors blemba, ne, aš pavyzdžiui, aš dabar jau penkta diena ar kelinta čia neįlašo ir man ima patikti. Man ima patikti, bet aš spėju, kai baigsis antibiotikų kursas, aš taip stipriai prisigersiu, kad aš... Bet tu turi alkoholiką veidą tą. Tu visada raudonas, bet tu nesidegini. Savo nors raudona visiškai. Čia yra alkoholiko arba statybininko, kur susvarkė, degina pastovi ir įkaitė. Tai gerai, ne apie mane čia tas vakaras dabar. Nu gerai, varykit, davai, ką dar turi pasakyti apie mano veidą keistą plaukį. Subinūsi. O barzdą žiūrėjau. Ką tu slepi po šitais plaukais, man įdomu. Tu ten skrybėlė beveik garantuoju, kad... Svastika yra. Svastika mažytė, ne? Svastika mažytė. Ja, man tavo ausytės yra labai geras. Gerai, davai, varam toliau, nes jisai... Tavo galva milžiniška, bet ausytės mažas. Tik atrodo negirdin jeigu. Mano nėra galva tokia didelė, mano tiesiog kakta sudaro 100% veido ir dėl to atrodo taip. Tu ant kaktos galėtum ne vieno penkis tatruotis pysti. Na, tai skaudu, žinokit, iš tikrųjų yra. Ką jūs šnekat? Žaidėm normaliai. Atsiprašau, Bartuška, pakviesi video mane kokį nors. Nekviesi, tai... štai jis... Gyveni. Tai visi renkamės būt blaivė, ne? Jo. Aš ne, aš girtas noriu būti kiekvieną dieną. Nori girtas būti? Jo. Kiek promilių pasirinktum? Po trijų alaus. Va toks lengvai apkvaitas. Tipo, kad niekada jau vairuoti nebegalėtum, ne? 0,41 rinkčiau. Trys alaus yra takos, nu blėto, gal galiu dar, žinai. Na, jo, Stonkus paklausiu. Aš noriu Stonkus visą laiką būt. 1,83, ne, man atrodo, ar kiek ten. Tu pernelyg gerai atsimeni, per sakur. Mano, mes tą dieną buvom su humoro klubu pas mane sodyboj Zarasuose, prie Zarasų tiksliau, ir mes tipo grįžom po humoro klubo pasirodymo, tenais į sodybą, ir mes biškelį išgėrėm, bet nedaug. Ir kitą rytą man mama skambina, nu, tai jau buvo Stonkus atvažiavęs. Sakau, kodėl tu klausi? Sakau, ką tu čia šneki? Sako, nu tai spauda pasiskaityk. Ir aš skaitau, kad Stonkus pagautas Zarasų rajone, neblaivus už vairo ir galvoju, eik tu nafi, ką mes gėrėm vakar, kad aš net neprisimenu, kad jis atvažiavęs buvo. Ir tada paskaičiau, kad su džipu ir supratau, kur buvo. Tu vėl tikrini kažką? Aš gėliu kiek aš kart buvau ligoniniai, suleido į subinę vaistų. Jeigu važiuoju negerai, sako, važiuoju Klaipėdą, norėjau dabar sitai matuoti, bet daviau savo išrašą, kas man buvo atsitikę prieš kažkiek dienų, birželio 30, tai viskas pagerėjo. Dabar atleido biškį, jau kaip atleidinėjo, sakė, tik neik negert alkoholio. Vandeniuką pumpuoti. Dabar tik sunku įkvėpti, bet viskas gerai, o, nes toks pulsuoja, atrodo. Tai tu paskui, jeigu praeisite vaistą, tu vėl nebegalėsi? Ne, jie nuėmė tą uždegimą ir turėtų gerai daug būti. Dabar tiesiog šituos reikia gerai. Ką tau suleido? Aš nežinau, bet man taip gerai nemirksėt dabar yra. A dar yra? Taip gerai. Kas?
Ko tau reikia? Ai, su Viršyla, tai karočiu buvo Bairis. Aš atklausiu, vyrai, ai, Viršyla! Tu buvai Mes buvom savaldų susiginčia, kurį pirmą užbanins Viršyla. Spėkit, ką užbanu. Mane, žinai dėl ko? Nes pagyrėjo jo dainą. Jis išleido tą dainą. Vakar pamačiau tave einančią gatvę su raudono suknelę. Aš parašiau Zaibys dainą, sako, pušol grybas ir užbanino. Taip, už nieką, realiai. Už nieką, aš tiesiog pagyriau dainą, sako, ne, eik iš. Aš kai grįžau dabar, aš ten bomžas esu labai Anglijoje, ir aš kai grįžau dabar, mano draugai jau jam biškį geriau sekas, aš nesakysiu kas, bet su ūsais, nusipirka man vienas draugas laikrodį už 5000 eurų. Ir aš nesuprantu tokį aksesuarą, nes, pažiūrėjau, aš 5000, aš galėčiau jam vaikščiot paskui ir sakyti, kiek valandų tiesiog, man atrodo. Aš žingsnius galiu skaičiuoti. Ir aš jam sakau, tipo, nu, kam tau reikalinga toks laikrodis? Ir mes pradėjom šnekėti ir jis išneka, nu, tipo, panom kabinti. Ir aš pagalvojau, kai jaučiu panom kabinti geriau negu 5000 eurų, laikrodžių 5000 eurų, būtų tiesiog 5000 eurų. Kur tai jaučiu, vienintelis žmogus, kur tokį laikrodį išpės gali, tai kitas bičas su tokiu laikrodžiu. Gaidys, blėt. Aš labai daug apie tai galvojau paskutinės kelias dienas, kai pamačiau tą laikrį, man piktis įmė. Tai brangus aksesuarai būtų. Lygiai 2:15 kalbėjai. Tu man priminė vieną istoriją, kai mes kažkada balevojom su mano vienu geriausiu draugu Tomu. Ir mes nežinau, buvom pirmam gal kurse ar antram kurse ir mes velniškai daug išgėrėm, buvom pas mane namie. Ir Tomas nenorėjo važiuoti namo, tiksliau eiti namo. Vos neišdaviau. Ne, jis nenorėjo eiti namo, nes jis irgi iš Vilkijos yra. Ir sakau, eik į viršų, tipo ten tau lovo paklota į antrą aukštą. Ir jisai, okei, tvarkoj. Ir jisai nuėjo į mano močiutės kambarį, kur močiutė gulėjo. Ir jisai, tipo, jisai suprato, kad kažkas jo lovoje atsigulė yra. Ir jisai pasiėmė telefoną, įsijungė prožektorių ir močiutė į veidą šviečia tiesiog. Ir močiutė iš ryto šitą pasakoje, sako, ateina Tomas ir šviečia man į veidą. Ir aš sakau, Tomai, eik iš čia. Čia buvo arčiausiai, kad Tomas vos su mano močiutė nepermiegojo. Ir po to ant laiptų užmigo tiesiog grįžo. Ir juos irgi išdalins. Gerai, mes dabar rinkam geriausią klausimą. Kas buvo geriausias klausimas? Kas tabas taip patiko jums? Aš tiesiog taupydamas laiką babiškį padalinsiu priziku. Gerai tada, jeigu būtų galim. Gerai. Mes rimtai? Ne, metu, va taip va. Va ten matau, kiek rankų, ble, kokie ubagiukai jūs esate, jeigu dėl šokoladų taip žeminatės. Ne, gerai, jokauju, normalus žmonės, visiškai... Va taip, bam, į galvą kažkas... Bet, nesulaužiu. Viskas, ačiū visiems, iki kitų kartų! Pirmą bėgį prarado. Rimtai? Yra problema, jeigu pirmą bėgį prarado. Na, pirmas reikia yra vienas mėgstamiausių. Vienas mėgstamiausių bėgį? Aš jį dažniausiai naudoju. Matai? Tai dabar reiks nuo kalniuko užkūrinėti. Gal čia gerai, bet tiesiog kvapas labai... Kvapas grinai toks ir bėgį būčiau praradęs. Ei, jaunimas, šokam, lipam kitą. Varam. Jo. Aš tik ne paskutinis, nenoriu uždarinę durų. Gerai. Šitai vėl to turi uždarinėjai durų gerai? No. Nes buvo apačioj. Nebuvo. Buvo. Nebuvo. Vakar nei vieno lašo vandens neišgėrė. Rimtai? Ne, bet būna to radėlį. O mes kisleko nepamiršom? Ja, kur kislekas? Ai, parbėg iš galo. Parbėg iš galo. Eik tu nakės. Davai. Run, Forrest, run! What the fuck? Hey, yeah, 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 ye
Žmogus geras. Nuolės, jei, bet pas per tavai, nebegali pusę metų nebejudėti. Už tiek nemokamų kokteilių galėčiau ir ilgiau bėgti. Aš gali būt, kad neatsistatysiu, iki kol grįšiu namo. Gerai, jeigu šleka kojytės, biškite savo. Jei, nepadai pakeimalę, aš į ligoninę važiuosiu. Senelė, aš sakau, aš tiek įsidėjau daiktų į kuprinę, kurį aš taip kitaip įsivaizdavau šitą kelionę. Sutikėjus, kad mes gamtoj būsim tiesiog. Jo, mes pasirodysim. Jo. Na, aš kažkaip įsivaizdavau, kad atvažiuoju, o du žmonės kempia ir mėga, visi kiti, blėt, lauko sąlygom gyvena, pizda, čia kur nesustoji, senelė, kavos, dušą, pavalgi, dar kažką norit. O tu kuprinę turi? Jo. A ne? Jo, aš vakar galvau tai pastatytis. Tu galėjai čia išsiskristyti mane. Palapinė? Nu, ko, ne? Kusia ant asfalto? Nu. Taigi žygis, fainiai. Jo. Oi, kišlekai. Oi, tas kišlekas mūsų. Oi. Mantai. A, kaip nuotaikos? Geras nuotaikos. Kelinta diena šiandien. Aš praradau po pirmos dienos skaičiavimą. Aš kitaip skaičiuoju laiką. Man dabar laikas bėga nuo vieno renginio iki kito. Praradau dienų, kiek man tai trečia diena dabar. Aš jau nebeskaičiuoju. Dabar gali būti trečia diena, dabar gali būti antras mėno, kad eina kelionė. Aš nebežinau. Aš žinojau, kad liko savaitė. Ką? Savaitė iki turo pabaigos. What? Lygi savaitė liko. Oh, fuck. Labai eina, ne? Greičiausiai taip. Nes man irgi pasimėti, aš po pirmos dienos galvoju, kad jau ketvirta yra. Kuvočiai. Ai, ne. Kuvočiai, Marijampolė, Vilkija, Palanga, penkta diena. Okay. Gerai, viskas, reikia postinti, ryškia netrukdyk, turim postinti ir kvies žmonės į Klaipėdą. Viskas, pradedam penktą dieną. Nieko tokio. Beje, pirkau Lidl, tai labai rekomenduoju. Labai patogus trūsai. Pažiūrėk. Dar biški, viskas. Ar čia yra sunkiausia, kur tu esi statęs? Ne, aš čiūju, kad jo. O kam tas nubijosta? Nuo Mikio? Nuo tavęs. Nuo Mikio. Pamini Mikį dar? Kokie aš buvo vienas prieš vieną. Tu realiai vienintelis iš mūsų praeitą komandiruotę matei mirtį. Jis žiūrėjai į mirtį. Ir jį baubė tą mirtį. Būsit prisidėję prie stovų. Nice. Nu, iš kart geriau. Ta būsada. Nuvertinam savo patys. Ja. Tas toks. Ja, kai šuo, žinai, žiūri. Kas? Ne, tai jiems gali visą. Ne, tai mašina. Kiem. Čia tavo pusryčiai. Dėkui. Kau parvuškina krito. Time lapse'as.
gudriausiai dabar dešrės valgys visi, nes... Jau mažiau gerai. Come to mama, oh, take me home, country road. Ne, bet aigai paskutinės iškilti reikės. Ačiū. Tau negerai yra, aš nesu... Jam kažkas yra blogai, tarkim, šiandien ryte mes taip pavarėm nusimaudyti, priėmė mūsų į karklį nusimaudyti, jis ėjo maudytis be rankšlošio, sako, aš einu maudytis ir išėjo tiesiog į dušą su pilnais drabužiais. Be priemonių ir be kitų rūbų. Tau jis tiesiog taip pat nuėjo ir išėjo nusimaudęs, tiesiog. Jis toks jausmas, kad jis stovėjo ir vandenį leido. Aš jau vandenį iššikau to. Jau patikėjęs. Ir dar ir išėjo sausas tiesiog be rankšlošio. Kaip atėjot, ble, kaip Jėzus, atrodo, va, labai, nepalėtė vanduo. Labai gila, kad nepasiėmiau, nes... O taip, palauk, tu nusimaudi, tu stovėjai 15 minučių, taip tiesiog dušė, kad nori vietą viskas. Aš šiaip labai gailiuos, kad nepasiėmiau rankšlošio kažkokių priemonių, nes... Nes du neįsidėjai, ne, jo, mano, tu įsidėjai vyryklę. Aš galvau, aš nieko nežinau, nes aš nenu pradžių pasijungiau. Mes turim arbatinuką, jisai vis tiek šilus ant dujų, nes... Jie bet pasisveikė viena rezetė, kai motorą užvedė, tik tai daugiau nieks nevykė. Du, kai kam turi rezetį? Ne, aš galvau, kad ne, mes vežinai, kurie darai pasirodymą, lieki kempingį ir čia kempinį. Nes aš galvau, čia Markske du žmonės gali mėgoti jūsų daugiau. Aš galvau, bus palapinės ir normaliai atsivešiu dujinę ten, bet valgyt, gaminsiu, nu, parodysiu, kam pirkau. Atvažiuoju ir su jais, kai keliauju kiekvieną vakarą po pasirodymo, eilės, pas mus važiuokit, davai pas mus, vakar sustojom tiesiog parkingo aikšteliai kažkokiai. Ir atėjo moteris, po kirlaikio mes galvom, kad atėjo ramint mūsų, nes ten antra valanda nakties gal buvo. Nes žaidėm po Marskomu, kas kur mėgo. Ir atėjo moteris, sako, čia panelis draugės mano pasakė, kad jūs atvažiavo, tai va, gal nuoji tai svečius kažko išgerti, užeit. Ir aš sakau, nereik, kai jisai seniai, nereikia jokių daiktų vežiotis, nes viską pasiūlo. Aš nieko galėjau neimti. Sen, mes tau nieko nesiūlėm. Tai ne jūs, kiti žmonės. Tai jo, bet mum keista biškiai, kad tu taip nepasiruošęs atvažiavimą. Tu žinai, kur šiąnakt mėgosi ant tos kaldros, kur plytas dengia. Ne, žinai, kas yra liūdna, kad tipo, aš vis laik galvojau, kad jeigu nori paną labiau sužavėti, tai reikia instrumentų pradėti kokį groti. Tau gali padėti. Ir aš blet pasirinkau skudučiais groti. Aš šuliojus skudučiais grojau. Nieko negavau. Mane per visas dainų šventės, aš visas kanklininkės nusipizindavo birbinininkai. Aš negaliu pakęst birbinininkų. Blet, jie nervina mane. Čia LRT po 11 įsijungi. Žmogus, kuris nekenčia birbinininkų. Birbinininko sugrįžimas. Aš Airidą dar norėjau paklaus gal. Taip. O kokie pliusai dabar? Tu turi pliusų, kur kaip buvo su pana ir kaip dabar pliusai neturint panos? Pliusas yra tas, kad aš galiu daryti, ką noriu dabar namie, ir aš pirmą kartą su vienas namie. Gali būti savima, ne? Jo. Ir aš tiesiog dabar galiu gaimint nuogas, nežinau, nesitvarkyti ir viskas, ką aš darau dabar. Galiu masturbuotis, kada noriu tiesiog. Ir gaimint vienu metu man... Koks tau reikia panos iš viso mes? Mano pirmą dieną, kai išsiskyrė, aš pageiminau, pasimasturbavau ir verkiau. Per pusę valandą skirtumą. Bet ta tvarka, ne? Pageiminai, masturbacija ir verksmas. Jo. Neišėjęs iš kambario vieno. Verksmas buvo masturbacijos pertraukoje. Jis jaučiu, kai panai iš namų išvažiuodavo kažkai į vieną reikia, džiausiai, kitą pybytį. Nežino nuo kopiją. Jis žaizdo to žaidimus, kur labai vibruoja pultelis. Čia buvo pirmas kem minučių, pasme, po išėjimo jos.
Eik, tai savo. Kai šuo būna, kai šeimininkas išėjo išpratėjęs, tiesiog jis į kiekvieną būtą kampalą. Aš dabar gyvenu kokią dešimtmečio svajonę, kur geiminu ir valgau čipsų dachuje. Valgau čipsus ir smaukau dabar iš esmės tokia dienotva. Su prieskariotam rankom dar. Ir verkia po to, jeigu tu dar triestum kaip mantas, tau iš kiekvienos artimės skyšiai bėgtų tiesiog. Oi, kaip nafik, sukrapuotas bibys dabar. Gerai, viskas, aš atsiprašau labai. Atsiprašau. Ne, šiaip buvo pirmas tris dienas sunku ir po to dar sunkiau buvo. Jis jaučiu GTA žaidžia, kai sumaišina tas prostitutės, pervežė, ne, nieko nebus reikia parnuką. Jis taip kabina, panu. Ai, aš turėjau gėdingiausias rūbas. Tai turėjo tokias kelnes, kur žinot, kur susisaksto ir gali taip nusipliešties. Kam tai Eurovizijai ruošėjusi? Tai aš nuėjau prie kaščio pirmą dieną su jom, man mečiau į kaščią, man marozas vienas pribėgo, nuplėšė ir nubėgo su pusę kelnių mano. Ir viskas, daugiau nemačiau, aš pusę kelnių savo. O tai palauk, kodėl pusę? Nes jos susisekdavo pilnai. Jo, bet kodėl kitos pusės nepaėmė? Aš taip norėčiau, aš taip norėčiau, kas jis pusė. Kas tau liko, dešinė, kairė ir priekis galas? Priekis galas. Aš norėčiau, kad jūs per laidą atleisk, parodytų ir tiesiog baigės, kur susėga kelnės galiausiai. Gėštelės užsidarė. Va čia yra pelenės istorija. Surasti kelnių galą tiesiog tobulai tinkinti. O jūs turėdavot audimos aprangas, tas žaliai baltas, kur išsiversdavo iki dešinio? Tuosime, aš ne, man žmonės, kurie turėdavo audimos aprangas, valgydavo Baltijos ledus, jie man turčiai būdo. Aš netasiekdavau to lygio. Jo, Baltijos ledai 2 litus kainavo, man atrodo. Taip, tam ir esmė, čia 8 bonkės reikėdavo surinkti, kad priduoti ir gautum. Kiek bonkė anksčiau būtų? 25 centai. Jis tik galėjai priduoti, man tai, tik ne? Ne? Ne, man atrodo, kad buvo ir kitų. Kislekas vaikščiodavo tas kailiniais ir į vidų kišdavo bonkės ir rinkdavo pantamai. Ir pato skidėjo pismą čia ir sudūšta. Labai akingas garsis ten. Ne? Ne. Labai ne. Airidai, galbūt trise. Gerai, padarom taip. Mes turim nugalėtoją klausimų. Atsistokit, kas... Ir du bičai tiesiog atsistoja. Ne, rimtai, apdovanosim prizą šitą ne, klausimą autoriui. Čia klausia galbūt trise, kad aš eičiau į kemperį. Man to šitą klausimą. Toks klausimas buvo. Aš garantuoju, kad tu galvoji, kad prizas tai tu esi. Ne? Tu nori apdovanoti iš tikrųjų jau antrą, pirmą klausimą. Tau tiek aš noriu, kad pasirodytų jie. Tai gerai, dovanok ką nors. Vyrėmėjų prizų tu neimsi. Tikrai, aš tau pasakau šitą. Davai savo kojines, blėt, jau kažkas. Davai. Kažką, daunok, davai. Nu, viskas, baigėsi. Realiavimas. Aš sakiau, aš tave sutraiškysiu šitoje dalyje. Kislekai, gal gali pademonstruoti, kaip atrodo bridžai? Ai, nusisek, tipo? Ja. Davai. Jis laukia to visą gyvenimą. Bet galit plot tada, aš nusiseksiu, davai. Čia kislekas išmoka, ne jau. Ne, jisai valdo publiką. Ja. Bet nu, bet išsimauk be. Ir jūs galvojate, kad eilėraštis yra blogai. Vis dar galvojate. Pažiūrėk, kiek žmonių ploja. Čia yra arčiausiai lietuviško porno, kiek esam turėję. Nors ne, buvo tas, kur Marija sako, o kaip gerai pasipisau, kaip dabar būtų gerai pamyšti. Tu vieną pasiliksi. Davai. Kas tu, blėt, Airidas, kur pusė kelnių nuplėšė. Davai, abudu, važiuojam. Nieks neploja, aš nenusiminėsiu. Oi. Jis žino taisyklės. Bet tu toksai dabar, kur atrodo, kad... Po to, kai eisit fotkintis, galit ir 5 eurus įkišt, aš parodysiu. O tu, kai... Va čia, va, po šortai. Tu, kai išyktai, irgi taip nusieminėja ir viską kartu nusitrauk. Ne, aš šiaip viską nusieminėjai, nesvarbu, ką esu apsirengęs, aš viską nusiemu. Nežinai, su kuo reikia šikno nusiemu. Ar gali būti žvaira pana graži? Jei taip, kiek žvaira... Jau per žvairą. Bet mes atsitiek šitą klausimą. Gerai, iš tikrųjų, kiek žvaira yra per žvairą? Jeigu jinai turi galvą su, kad į tave pažiūrėtų, tiesiog... Jo, bet gerai, jeigu jinai gali žiūrėti 9 laipsnių kampu, aš sakyčiau jau too much. Jeigu jinai gali žiūrėti
108 laipsnių kampu. Tai čia, čia paukštis jau, čia ne... Čia stirna jau yra. Tu stirna jau nebe žmogus. Mūsų lietuvių mokytojai buvo, žiūrė, niekad nenusirašysi. Tarsime, žiūri tiesiai, aš ten, blėt, gale sėdžiu, kairiai pusėj, nieko nepadarysi. Man kas, man, bet nereikia, kad jie du vaizdus turi, tik viena akis neveikia. Bet tiesiog plačiai mato, žinai. Čia nėra kaip pas apsauginių, kur duris atidarai, ten 9 ekranai ir skirtingi visi. Seni, čia, jeigu įsivaizduok tavo mokytę su zvonkum, su jum, jie dviesio nugarom stovi, tris šią mato viską aplink. Tobulė apie plėšikai. Apie plėšimą gali daryti. Bet šiaip zvongus turi savo kampus, kaip atrodo nežvairas, kaip fotkinas. A ne? Jo įrankiai, kurių straipsnių, kur būna jo straipsniai, tai jis tipo pasuka galvą, kad atrodytų tiesiai. A ne? Ir yra, yra tobulas kampas. Išlaužys, okay. Jis apgauna šviesą. Zvonkos konstantą vadinamą. Man atrodo, zvonkoje chujenai, nes jis gali abu vaikus vienu metu prižiūrėti. Ai, geras. Aš sakyčiau, gal jau biškelį per daug, kai abi dvi akys gali daryti, ką nori. Jam lengva pianinų grot, nes abi rankas žiūri. Jeigu abi dvi akys yra asmenybės, jau biški per daug. Jeigu jos kartu kraiposi tiesiog nu, nei tas pusės, dar nieko. Bet jeigu jau abi dvi bele ką gali daryti, jau per daug. Eiridai, ką po renginio? Čia aš klausiu, nes nežinau, kur mėgosiu šiandien. Mes parenginio varysim į Žemaitijos gilumą, man atrodo, ne? Į platelius. Pas Stonku? Jeigu norit, atliekit. Ne, Stonkus rytoj atliekė. Jeigu norit, rytoj Renavo dvare. Jūs gavot kisleką, Renavo kaimiečiai gaus Stonko dabar. An kiek? Aš iš vis galvojau katleris su jums važinėjau. Aš užsidėsiu kelnes atgal tiesiog. Jei kažkam nepatinka. Tai tu gargžduosi. Nu, tau yra tas, ne? Sunku, jo, man sunku. Jum yra? Aš neturiu pasiūlymą, tai aš ne. Man tai nėra, nežinau, tu pasmerim, tai... Ne, man ne. Sorry, kad taip nejuokingai atsakė Airidas. Koks gerbėjų tipas jums labiausiai priimtinas? O kokie yra, išvardinė, kokius tu esi sutikęs gerbėjų tipus? Yra tai, kas nors seka, turi tokių stalkerių, kur... Ta prasme, kad būtų sekę kažkada? Biro, jo, buvo. Kiek ilgiausiai ėjo paskui tiesiog? Ble, per ilgai. Aha. Per ilgai, kad aš pastebėčiau ir buvo nejaukų tiesiog. Ir jisai suprato, kad tu pastebėjai, ėjo toliau. Ir jisai, ta prasme, bet nu, man čia yra žiauriai keista, nes jis nuotraukos tiesiog norėjo. Ir tu galėjai tiesiog prieiti ir paprašyti nuotraukos. Ir nu, žodžiu, ir aš jaučiu, kad, nu, tipo, ėjom, nedaug žmonių Vilniui. Ir taip pat ten tokiam mažom siaurom gatvelėm vakaras vėl. Ir aš nu, jaučiu, kad suka visur, kur aš suku. Ir aš jau pamečiau tikslą, kur aš noriu eiti. Aš dabar jau pabėgti tiesiog noriu. Ir aš, tipo, greitinu ir vis tiek eina tas žmogus. Ir aš tiesiog sustojau, sakau, žiūrėk, sakau, nelabai jokinga. Ir sako, gal nuotrauką būtų galima. Ir dar buvo žiauriai keista Nidoj kažkada. Buvom Nidoj su žmona ir mes einam ir lyjo visą laiką žiauriai. Ir balos didelės buvo. Ir dvi panos gerbėjos norėjo sustoti nusifotkinti. Ir pravažiavo prie mūsų ir žiauriai aptieškė balą. Bet tipo visiškai šlapės ir aš ir Jėva ir jos išėjo... Mes labai atsiprašom dėl šito, bet gal būtų galima nusifotkinti dar prie to pačio. Taip, atrodo, kad tu negyveni Lietuvoj, kad tik vienas šansas tave pamatyti. Jo, tai Jėvai biškį nepatiko, jau nervuota buvo. Nors, nu ką dabar padarysi, nu aptaškė, netyčia. Tikiuosi. Dar būna dar gerbėjų, panu, tipas, kur atvaro su bičiai savo, bet tas bičias ryškiai nemėgtų tavęs. Ir jinai pradeda pasakot, kaip jai patinka tavo komedija, kaip jinai ten per nelik daug pasakė prie bičio, kaip tu jam patinki jai. Jo. Ir matai, kad bičias... Čia šiandien čia yra, aš net nekelsiu akių dabar, bet yra tikrai tokių. Jei liktų gyventi 24 valandas, ką darytum? Tai, ką Airidas dabar daro, iš esmės, man geiminčiau, dročinčiau ir čipsus valgyčiau. Ta tvarka, jo. Aš eidžiau pas mamontovą. Keli klausimai dar, viena? Ar per komandiruotę yra, kad labai susipykot iki muštynių, ar norėjo... Kažką per miegus, tiesiog ne? Tiesiog mažėja raštas, nes netilpo. Ar norėjo... Ar... Blemba, kas per žodis. Ar bent norėjot biškį paderinti per miegus? Šitas žodis. Bent jau. Ar bent jau norėjot biškį paderinti per miegus? Ai, tipo, ar buvom taip susipykę iki muštynių, ar bent jau per miegus norėjom kažką padaryti?
Aš norėjau, kad man Grimalis per mėgus kažką padaryt. Ne, nebuvo, mes nesipykstam šiaip. Iki Kisliako atvažiavimo mes labai labai ramiai gyvenam, tikrai. O dabar daramiau. Jis toks yra, jis toks jaukus ir šiltas žmogutis yra. Jis nepatikėtumėt, kad... Kol kas šiltas. Seni, man belia kaip šalta yra rankom ir tu vis dar su tuo... Žmonės sumokėjo už bilietą. Kisliakas jau nebežia. Išsidėk tuos angalius. Jo kelnes turi angelį. Jis tiesiog šilta arba takoja. Rūbų Oskaras Pistorijus. Jis gali pasikeisti, pažiūrėjau, velvetinis tos angelis. Achujenai, sen. Aš galėčiau nuo rankų nusimti, užsidėti, nieks nesuprastų. Wow. Pasigali būti nuo pusės džinsai tiesiog. Davai vieną kreštėme. Ne, aš sušalsiu. Davai! Achujenai, davai rimtai, seni. Davai, išmes klešnės. Davai, išmes klešnės. Davai, išmes. Važiuojam. Bet didesnė sąskaita išrašysiu tada. Davai, sen, važiuojam. Davai. Padaryk kanusotą. Prolapsą padarė. Davai. Ir tiesiog grįžta atgal Kisliakui. Lemta. Ne, tai aš ir antrą išmėsiu, aš vieną išmėsiu. Tai davai ir šortus, važiuojam. Davai, išmėsiu antrą. Per kitais metais turėsiu ateikti, nes man pizda. Davai, sutariam, kad tie, kurie pagauna klešinę, ateina kitais metais, gerai? Davai. Kas atsineša klešinę, nemokamas bilietas? Davai. Jisai paprašė, jo. Tu dabar... Labai ačiū. Tu pirmas apsiženysi dabar, tu plokštę pagavai ką. Bet turėsi į vestuvę su tokiam kelniam eit. Jis tiesiog masturbuos. Davai. O šiaip tai žiauriai ačiū, mums labai patiko. Tikimės, kad patiko ir jums, ir iki kitų kartų. Savo žmėt narėjimį? Vos neatsitrenko, ne? Nu, su kakta aš jau lečiau, grotelės. Gaila, žiūrėj, kad tik su kakta. It's a prank, bro. It's a prank, bro. Dancing with myself. Copyrightas. Viskas, ne? Jo. O varysim kažkur pavalgyti dabar? Kad nieks nedirba, jau. Aš kaip būtų gerai. O jūs kartėm tavo batai? Jo, kažką ta. Galim blėkti, bet su pasiemi važiuojam. Ačiū jiems. Iki. Labai smagu buvo. Iki. Ačiū. Pasiruoškim mėgui. Svaigsti. Blėt, nes... Blėt, tu čia savo sąlygas kelt pradėjai. Ryškia, turiu pakrovimą. Ryškia, nevažiuoji į kitą rengį. Turiu pakrovimą. Čia viskas. Mirda. Čia šitoje yra negyvo žiurkienas. Tikrai yra negyvo, aš pritariu Ryškiu. Ten yra irgi negyvi žiurkienai. Čia jaučiu visur ir negyvi žiurkienai. O šitas? Čia yra gyvo žiurkienas, ar bet toks kiesgi jūs dar. Bet aš jau link mirties judu. Bet akit nusimoji, tau nebuvo šalta? Ne, tikrai. Jam adrenalinas užpūkė. Bet bijau, kad negražins labai. Aš nežinau, pamatysit ant video, bet Klaipėdoje antrą pasirodymo metu labai gerai buvo antra dalis. Pirmas šūdas, net nemontuok. Net nežiūrėsiu. Jo, ir... Nes nekalbėjai daug, ar ne? Jo, aš kai kalbu ir visi sako pasisuka, tu kalbi. Aš atsiprašau. Ne, gerai buvo. Antroji daly buvo gerai. Ir tada užsibaiginė ir barčia, mes tą klešinį. Ir aš tiesiog nusisegiau kelnes, mečiau į publiką. Su ašarą meidę. Jo, bet tikrai verkiau, nes šiam eurų gal makiau už kelnes. Ir... Ne, 3 eurų buvo išmetai. Jo. Bet, ant kiek nuostabus klaipėdiečiai yra,
parnešė atgal man klešnis. Žiauriai dėkoju. Nieks nenorėjo į antrą renginį. Nes tek tam putot kojas jau. Jeigu myli, paleis. Jeigu myli, sugrįžt. Čia aš sakiau šitą. Dabar aš pasakiau. Parodi, ką padovanojo. Jau damponė. Mums padovanojo... Mums? Bet mes nelabai galim rodyt. Šitą tai galim. Jie mums padovanojo štai mėgamojo taisyklės. Kaip pakabinsi šitą? Aš galvoju, čia reikia. Kaip mėla, čia fainai bus. Ne, bet tu namo persiveši. Ne, šitas kemperį turi. Ne, kemperį. Čia kemperį buvo dovanas. Nebent su pixi. Man dovaną yra atskira. Lidlo produkcija bus ant šitą pjaustama. Man taip tas nealkoholinis džinas veikia jau. Smagiausias mano laikas, kai esu da, šiuo metu dabar šitoj vietai. O čia mes prie kelio? Kur taip su kuo su ta šviesa į aki šviečia? Kaip faro operatorius atrodo atvaręs. Jo, atvarėm viskas. Mes prie... Duok dabar. Filmuoji ar tiesiog šiaip? Vat aš tau taip dabar. Duok man. Filmuoji. Kodėl tu taip atrodai? Nežinau, ką radau tau užsidėjo, nes labai šalta. Aš su ryškiai atrodo, kur jam patinka laivai, bet tik popieriniai. Turiu mažą laivelį. Popierinių laivų fanas. Per bangas, žiūrėk. Tai labai gražiai. Davai, pilvo šokį, greitai. Ei! Oi, oi! Nėra kada kažkai vištos liko. Tai varam viskas ruoštis vakarui. Ryčka, tu sakei, tu sutvarkysi. Ruošim akmeniai. Susakei. It's a prank, bro. Ne. Nu, negalima tokių žiaurių prankų daryti. Tai tvarkys tas, kas eis kur mėgo. Einam žais žaidimą. Bet šį kartą jau daug trūksta bryti. Ką sakėjai? Ką sakėjai? Savo labalaktukas.